tada aš klausiu. Nes niekas klausia, tada aš klausiu. Medicinis lietuvis. Kodėl mes turėdami, aš turėdamas lyg ir žinių apie ir apie vedas, ir apie būnas. Ir lyg ir stengdamasis, kiek galint kontroliuoti ir tą elgseną ir mintis, vis tiek pagaunus, labai dažnai nukrypstam tai į tamas, su kažkokiu poliu arba mintimu, tai yra adžas. Ir ta lyg ir sakyčiau, kažkokia tai evoliucija vyksta, bet vyksta labai lėtai. Norėtųsi kažkokios lygiai spartesnės tos evoliucijos. Čia nuo daug faktorių priklauso. Tiesiog yra dabar toks etapas, kai paklibinot, daleiskim, 10 tonų mėšlos krūvos. Pakėlėt per nuėjimą, taip pat būtų taip. O taip pat iškip patruktulėjo, tai ten viskas, kas ten buvo, pradėjo. Kaip kilti viršų, kaip ir ežero dugną. Sena inkara įsmigusi 3 metrų ilgio, o taip pat truktent. Biški, kas darosi, nieko nebesimato. O truktent buvo biški. Bet pas jūs tas vyksta. Ir iš esmės norėti, kad to ne, išnyktų, reiks tai labai galingą filtrą, visą, bet tokių filtrų nėra. Prabhupada buvo toks filtras, padėti galvą, nuėma tai dienai tas. Bet kitą dieną vėl, nes tai pastovus procesas. Ir jūs tiesiog išžengėte etapą, kada knygos pasiliks knygom, o gyvenimas pasiliks gyvenimu. Ir pamatysim, kad iš tų knygų yra labai sunku pritaikyti gyvenime, išlaviruoti, vat, ką tik buvau išėjęs į gatvę, dabar rodna, nes kai sakė, išeina, ir tu dabar su tom vedam ten lala, į nieko. Ten jau turi žiūrėti laiką, vietą, aplinkybės, intelektą taikyti, nes tam prieis koks nors, na, ta, pasirašyk, čia rinkimai, čia balsas, kur prasideda, be rodnės. Pirk čia kokį masažuoklį, nu kaip iš kažkur, patranką stovi, žinai. Eina dabar muzėjai, tik į patranką stovi. Svaiti, va tie, tos patrankos, bet kuriam žingsniu, už bet kurio kampo, netikėtumai, karmos visokios, santykiai persipinė, artimieji, giminės, draugai, tiek visko vyksta, ne? Jau nekalbant dabar apie politinius, ne, procesus, kaip visi. Gerai, viskas bus gerai, ten reikėt mane, čia bus lakatas, ir dabar visame tame nuleisti vedinę išmintį prieš tūkstančius metų užrašytam. O čia yra bhakti jogos menas. Ir pirmas, ką aš noriu pasakyti, yra užjudintas inkaras. Ir jis bus labai lietai traukiamas dar ne vieną dešimtmetį. Nuo to pradėsit jau matyti grandinės, dabar iš vis nieko nesimato, pradėsit po to užčiuopti tą visą. Tai vadinasi, jau pradėsit jausti anarchas įdas, labai realiai, vat, kaip kėdė čiupinėti. Ir tada jau kai pakankamai čiupinėsit, atsiras labai stipri motivacija mokytojų dvasinių. Nes kai jau labai stipriai pradėti čiupinėti, jau pradėti grinai suvokti, kad vienas nepadarysi nieko. Čia kaip su pjūkliuku. Kad ir ta rusiška nažovkė vadinama, ne pjauti va tą inkarą, nu, įpjausit centimetrą, bet ten, nu, va tiek. Ir kada žmogus jau giliau nueina ir jis jau pradeda pačiupinėti tą savo tikrą vidų, jis labai rimtai susimasto, netgi rašoma, kad baktas vaikšto susimastas. Jis tarsi visko prisiskaitė, festivaliuose pravažinėjo, su mokytais prasibendravo, pipicų prisivalgė visokių aukotų. Bet tas inkaras kaip liko, taip liko, jis biškį pasijudino ir jis pradeda galvot, nu, o kas toliau, kaip čia toliau eiti. Tada ateina laikas velnio, ieško tokio, su kuriuo galėtum širdį atvert ir realiai labai giliai jau kapstyti ir labai rimtai eiti. Dabar kitas dalykas yra kantrybė, Rupa Goswami sako,
kad mes, kadangi esam ne vieną milijoną gyvenimų užsiteršę, kantrybė turės būti išugdyta. Ar mes ją esame išugdę, ar nesame, turės būti išugdyta. Kitaip mes mesim kelią. Tie, kurie neišsugdys, jie mes kelią. Ir grįž prie jo arba šį gyvenimą, arba kitus gyvenimus. Jie grįž prie jo. Tie, kas eis kantriai, jie eis toliau. Bet kelias bus sunkus. Netgi sakyčiau, sunkiausias, dėl to, kad Krišna klipins tai, ko galbūt neklipintų tie, kas užsiema kvepavimo technikom, tie, kas užsiema mistika, tie, kas užsiema mokslu, neklipina, bet Krišna, jau kai su Krišna jį turi reikalų, į bhakti jogą, jis klipins viską, o tai reiškia skaudės visur ir nenumatyta vieta bus. Jeigu galvosim, kad dabar kairė pusė, tuos per ausį, jeigu galvosim ausis, tuos per užpakalį, jau jo nežinai plano, bet kad yra statoma sistema, šita metodika, kaip jūs purtis, tai yra faktas, jau sustatyta iš tikrųjų. Jie žino, ką darys rytoj, poryt ir taip toliau, ir kokius skausmus ir džiaugsmus jūs praeisit. Viską žino. Mums tik tai tai pradės dėliotis, bent jau, pavyzdžiui, man, vat, aš kai žiūriu, tai vat, turi praeiti kažkokius tai gabalas laiko, kad pamatytum, kaip buvo strategija kokia sugalvota, ne? Visiems tas gyvenime yra. Praeina penkmetis ir matai, kaip per tą penkmetį ėjo ir pravedė ten. Nu, neįmanoma buvo žmogiškam intelektui taip sudėliot, kad vat, gražiai išlaviruoti ir prastumti. Dvasiniai praktikoje, tai čia jau gyvenimiško praktikoje taip, o dvasiniai praktikoje yra didesni greičiai, didesni, ir giliai didesni, ir pločiai. Ir ten veda jau iš esmės, ten vat, mokytojai seka, jinai nu, nesi ceremonija. Gali duoti tokius išbandymus, kad nu, net galvot, nu, ar man čia reikia, nu, ar aš iš jūs pajėgus, gal čia susimaišė, supranti, ne tą asmenybę, ne pagal tą identifikavimo kortelę pasirinko, ne. Bet pasirodo, taip, tau, ne jam čia, bet tau buvo skirta. Ir kai eina žmogus, tai vat kantrybė yra nu, trupagos ten sakšo, kantrybė, entuziazmas, tai yra neprarasti vilties, jau atrodo, ten miškas Labanoro gilė, žinai, reikia be kompaso, be žinių, praeiti ten. Nei kairė, nei dešinė, šis nežinai, koordinačių, kompasų nėra, nieko nėra, tik žvaigždės viršui kažkaip taip pašvečia. Žinai, koks nors festivalis ar ką, žvaigždė, žiūrėjau, pata žiūrėjau, giriai. Bet jeigu eini, kantriai, su entuziazmu ką reiškia, bendraujas entuziastingas, nes entuziazmo mums nebus pastoviai. Čia jau faktas, čia reikia nusiteikti. Entuziazmo pastoviai nebus, nes yra nešvara, bus užtemimai, vėl prasklaidys, vėl užtemimai, bus tokios bangos. Reikia bendrauti su tais, kurie yra stabili entuziazmė. Jie gali irgi užėti, bet jie yra tokie, žinai, jau seniai kalėjimo. Nu, ten, žinau, visus dėsnis, vis tiek eina jau, kaip pasakyti, nu, vat, jis verslininkas. Dabar jau jaunas verslininkas, kuriam ten būtų, oi, praradau tūkstantį, oi, gavau tūkstantį. Jūs jau jį, ane, galėtumėt nuramint, sakyt, čia visokie būna, tes, tą daryk, tą dabar, čia biškį daryk, čia, ir pravestumėt. Taip ir dvasinis, dvasiškas žmogus, jisai mato, nu dabar jam valo kokį pyktį, nu dabar geismą klybina, jau jam tragedija atrodo, jis jau ten, žinai, man čia niekas nevyksta, aš nieko neprogresuoju. Nuramina, ten pakvečia prasadą, pavalgo, pasišneka, ten paleidžia, jam ramiau ten savaitį, dviem, po to vėl užeina apsinkas. O taip va įveda. Ir šalia tokių žmonių reikia labai, labai svarbu būti labai. Nes kitu atveju, jeigu su savo lygio vien tik bendravimas, tai tokie, žinai, suėjo visi, pavyzdžiui, trečiokėliai ir ten viens ant kito. Ten sudarėjai, ne, tu man anasą darėjai, ten už ausų, už kasų tampa. Tai jis ten kažkoks turi būti vyresnis, kur, nu, padėtų. Tai entuziazmas ateis daugiau iš bendravimo. Kantrybė ateis daugiau iš suvokimo, kiek gyvenimo mes ten teršimės. Tai tiesiog reikia primint savo, kiek gyvenimo aš dariau negerus dalykėlius, nu, tai ten smigau į dugną jau gerokai. Toliau ir pagasam įskaucę, labai išėjo, reiškia, ne, irgi minė, nedidint standartų, kurių didint tiek standartų, kiek mes galim pavežti. Labai svarbu neužlaužti standartų, nes kai užėmė sunkumai ir dar standartai apsikrauti, nu iš jūsų jau nebesinuoju nieko. Paimti minimalų standartą, bet stabiliai įtest. Kad ir du ratukų uždegus, bet stabiliai įtest.
O kada aš esu žiūrėjau noras, gali ir 20 sukartuoti, bet po to grįžti prie 2. O ne tai, kad 20, tai jau rytoj, varysiu 20, žiūrėkite, pasiskelbė kitiem, kad jau buvo, jau po festivalio aš. Tai po to, žinai, atima tą. Nes supraskime, esam tokiam lygiai, kada, va taip veda, įveda į kambarį, nešvarų, turi valyti, dulkės, po to išveda, duoda palsyti, vėl įveda. Ir vėl išvedė tokį, nes jeigu duotų be perstojo, net laikytų šios. Ir kuo toliau, to išbandymai tampa tokie stiprus, tokie bazinius net dalykus galima liesti. Pavyzdžiui, gali duoti labai stipriai per turtą, bet per visą turtą. Ne šiaip, kad ai, prarasi, vis tiek turiu. Bet tai duos taip, kad o gal nieko neliks, va tokia, ne. Gali duoti per pripažinimą, va turi pripažinimą, jau ratą žmonių gerbėjų. Kerta ir gali nesusukti, žinai. Gali duoti per artimus santykius, vat, žmogus artimas pradeda klyginti, kažkas ne taip prisirišimus rodo. Per vaikus gali kirsti. Atrodo, nu vaikai, viskas tvarkoja, bet kai per vaikai matai, kas kiek prisirišęs ir kiek sąmenys, kai dar geliau ir viskas vaistukai. Nu, gali taip duot, kad tai vat, jau einant į tolimesnius etapus Krišna, kadangi nori išraut viską, tai jisai ima iš pat, kaip kiaupenė, rauna ne nuo vidurio, nu rauna vidurio, bet rauna taip, kad netgi pats pati pradžia šaknies judinas, o ne tai, kad pusė judinas, nu rauna ir palieka. Ne, jisai, tai vat aš asmeniškai čia grinai iš patirties sakau, nes šis metais daugiau tokių gavau po jau daug metų praktikos, tokių iš esmės pakirto, bandė kirsti, reiškia, šaknį, rodė tą psichologiją gilėje, kad tai, kad tu galvoji apie save, nėra taip. Ir toli gražu nėra taip. Vaizdas yra kitoks visiškai, vidaus. Jis yra kitas vaizdas. Ir jeigu tu galvoji, kad tu atsirišęs, tai to 100 metų nuo to atsirišimo. Ten, vat, tokį skersiui paima, tam tikrą, ir viskas įrodo, kad Dar lopetėlė ir įtėtė 15 metų yra, nu vat, prieimis, taip sakykime, į tą kambarį. Mano atvežtų, aš prieimis stoviu į tą, dažnai sako, kažkaip čia nelabai šilta, reikia į kambarį nieks tą bakti pasaulį, dar neįleidžia, nes reikia batus nusimauti, nusivalyti, yra viskas triukia nusimautos, prisirišimus, kaip sako visi. Tai vat, tiesiog ateina etapas, kai baigėsi baliavonės, pasibendravimai, bankuchenų valgymai, dar kažko ir prasideda darbas. Kai tas etapas ateina, vieni nueina iš šoną, kiti pradeda susimąsti, ką čia dabar daryti. Kažkaip čia lengviau maščiau, kad bus vat, nukrenta akiniai, po to dar paktų įdas pamatai, nu, dar įžeidimų prisidarai, dar įduobė labiau, dar kažkas tai vat, nu, ir toksai, va, tamsu, tonelis kažkoks, tai taip pat tarsi švistelni, po to žiūri, jau joks tik kelti sunku, ne, jau kažkaip sadena sunku laikytis. Po to tos paskaitos pradeda atsibos, nes jau viską žinai teoriškai. O tik tais visokiais rakursais to varto, bet žiūri, tie, kurie skaito, jau kažkaip jau matai, pradeda trūkumus panėti pas juos. Pradeda, užeina toks kitas periodas, kada reikia jau į save tiesiog daugiau žiūrėti, o nebesidaryti. Tai va, tada ir prasideda tikras tas gyvenimas. O pirmi ten metai, tu trys yra toksai susipažinimas su bhakti jogos kultūra, su žmonėm, kurie atėjo į šitą judėjimą, su hierarchija, nes visiems svarbu, kas čia aukščiau, kas čia žemiau, kokios taisyklės, reikia prisiderinti, reikia įtikti, patikti kitiem, prie grupės pritapti, va tokie vyksta reikaliukai. O po to jau atsibos, tai matai, kad čia gali arba tą teatrą vaidinti, arba viduj. O viduj nežinai, kur pasukti, kaip pasukti, ir tada reikia vyresnio, su kuriuo gali pašnekėti. Bent jau vyresnio, aš nekalbu apie mokytoją, nes tais dvasiniais mokytojais irgi nutinka, kad va priema, bet sako, negaliu nei pasišnekėti, važinėjo užžiūriuose, ir aiškus neatsako, arba ten kartai metus. Nu. O čia kasdienis darbas, pulsas. Kaip vaikas auga, vieną dieną jam tas, kitą dieną jam kitas, trečią dieną jis sapnavo kažką, ketvirtą dieną jis ten mokykloje kažkokias, tai vėl bairiai. Ir nu, turi būt, auginti. Tai jeigu mes fiziškai neauginam žmogų psichologiškai,
Ne, mes mus augino, mes auginam. Tai kodėl dvasiškai galvoju, kad net ir niekas mūsų augina. Tai yra dar sudėtingiau, net negu psichologija. O psichologija yra sudėtinga. Bet dvasinis gyvenimas ir tą sudėtingiau. Tai yra, kaip sakyta, psichologijos doktorantūra ar profesūra. Ten tokie dalykai vyksta, kurių neparašyti, ne tam dėstytai, nepaaiškins. Ir nepasimokysi. Bet to baktas, jeigu jisai rimtai praktikuoja, jam nereikia į psichologinį išsilavinimą. Jis tiesiog tampa labai gerų psichologų. Jisai susipažįsta su savo tą įmantrių proto pasaulyje, kur yra labai daug vingrybių, užmaskavimų, saviapgaulių, baimių, geismų, pykčių, su to visu pasamoniniu. Ir einant toliau vis labiau atveria pasamoninius sluoksnius. Baimės gilės egzistencinės, kurių neįtartum niekados. Niekados neįtartum, kad tokių yra. Greuna vaizdą apie save susidarytą, rodo prisirišimus, kokio lygio, kiek. Labai įdomus tas gerai, bet jis yra nu, toks, kaip sakyti, guli ant stalo, kartais su narkozė daro operaciją tavo, kartais jau pamiršta be narkozės, paskauda po to ir suleidžia. Ir guli ir žiūri, ir taip visą gyvenimą knysinės, kol paliksi tyras, kol nebebus, kur skalperi, žinai, pjauna, siela liks. O kol yra va šitas, tai knysinės. Tik tiek, kad po to jau įpranti, žinai, jau tau čia knysiniai, siūkit čia, man siūkit, imkit kraują, vieną tyrimas. Ir tu jau gali veikti, bet pradžioje tai nukankina, atrodo, kažkas čia trumpa, dabar atsikeli ir kažkoks tai eina, supranti, birzgalas. O po to įpranti. Jau žinai, ką dabar tau rauna, ką su tavim dirba, jau žinai, nors sunku, bet žinai, kantriai eini. O pradžioje tai yra toks pasimetimas galima. Toks rūkas. Aš pažiūrėjau, nu gal ten aišku, su paauglyste ir 17 metų atėjau į bhakti jogą, tai man apie 8 metus rūkas buvo. Aš iš vis nesupratau, ką su manim daro tas procesas. Tiesiog nesupratau. 8 metų. Po aš apie 8 metus pradėjau nuėdinėti tuos. Pradėjau suprast, kas vyksta. Bet aišku, dar buvau ir dar amžius lėmė vyresni žmonės, kaip praktiko, jiems lengviau susigaudyti, nes jie biškį savę labiau pažįsta. Bet ir tai sunku. Nes ten kita problema, ten jau būna nuo amžiaus sukauptų šiukšlių daug. Pasiauna mažiau šiukšlių, bet jam galva durna. Pas vyresni žmogus jau turi patirties, bet aš iš šiukšlių prikaupta. Kita problema. Ir eini. Bet jau ten eini tyliai. Be jokių lozungų, be jokių ten atsirinki lektorius, atsirinki su kuo bendrauti, atsirinki viską. Tai, kas tau tinka. O kas netinka, ramiai pasakai, man netinka, aš einu. Net jeigu ir vienam reikia likti, lieki vienas, po pusę metų gal bendramiai tai atsiunčia. Nereiškia, kad čia jeigu 100 žmonių visi turi bendrauti. Ne, labai skirtingi mes atėjome. Žiūrėkit amžių, socialinę patirtį, išsilavinimą, kultūrinį tą visą momentą. Čia labai skirtingi žmonės eina, ne taip. Ir čia gali net neras net vieno, su kuriuo pabendrauti. O jeigu randi, tai čia džiaugtis reikia. Nes Lietuvoje labai mažai. O su nevaišnavu, nu jis nesupras, kad tu mens. Kas tam pastarsis? Nu, viskas bus gerai, eina. Sako, kavos iškerti, kavos dar kažko čia. Važiuosim, kokią restoraną, pavalgysim. Ir nepakalbėsi savyje. Dabar metodai kokie yra tokie. Tai ką daro, teskit, labai mažai džiaugtis, dėkuokit, kad tą trupinį leidžia išlaikyti. O ta dėkingumas labai svarbu. Ne kaip priešiškumas, ne kažkoks tai ambicingumas, kad čia davai greičiau. Čia greitai nebus, nes turime reikalų su milijonais gyvenimo. Čia yra, vat, žmogus prisidirba vienam gyvenime ir jį ištraukti iš teisės saugos institucijų yra labai sunku. Byla užvesta, pridaryta visko. Jūs įsivaizduokit milijonai gyvenimo. Bylos yra, nu, kaip kambarys šitas, privarytas, kiek pridarė. Prisidirbė, ko tik nenori, žinai, visokiausių įpročių, visokiausių įspūdžių palikta. Dabar pradeda atverstas bylas, nu, tai galim sezoną, kas ten darosi. Nu, tai net jeigu mes padegtume tas bylas, jos kurias 3 valandas vis tiek degtų. Ar ten 3 paras. Mes net nepadegam, mes, nu, po vieną puslapį plėšimį deginam, čia net jeigu benzinų užpiltų viską. Ir vis tiek ilgai degtų. Tai bet dvasinės gyvenimas yra, jis yra įdomus. Dėl to, kad čia neprastumsi kičo. Niekaip.
niekur ir nekaip. Nes turi reikalų su šventaisiais, kurie kiaurai mato, ir su Krišna, kuriam iš viso žiūrėti nereikia. Ir taip mato. Ir jie nepraleidžia, nes jie labai myli. Jeigu myli, nepraleidžia. Suprantat, kaip mokytoja mylinti mokinį, niekada jums nepraleis. Nu, neparašysim ten penketuko, kai vėl yra trejetas. Čia va jie taip įdavo, trys tai trys rašo, penki penkis rašo. Nu. O jeigu mes tu, vat būna mokytojai, kurie turi motyvų, iš nekalba aplamai, iš navo būtis nesvarbu, bet žmogus turi motyvų, tai jis kažko tau turėjo, nepamatys, tave pagirs, tave paklostės ir kažkur praleis tą įdą tavo, tą nešvarą. A čia nieko. O gavar iki šoro pabaidžiai. Rūmatas mokytojo mokytojas. Tai jis jo charakteris koks buvo, vat, nieko nepraleisdavo, atvesdavo kokį ten, jam parodė talę šventą, sako, nu ką čia, sako, apsimetėlį atvedėjimo, iš karto. Su Krišna kalbėdavo, tai mokytojai jie mato mūsų širdį ir jau ir taip mes čia apsimetinėjom visur. Šeimos apsimetinėjom ir darbos apsimetinėjom, dvasiniam gyvenime neleis. Jie pado padarys taip, kad ne tik dvasiniam gyvenime neapsimetinėtum, bet ir šeimoje neapsimetinėtum. Ir darbe neapsimetinėtum, būtum grynas, doras žmogus, be kaukių žmogus, be nuoskaudų. Aš dar turiu klausimą dėl tų baimių. Nu vis tiek supranti, kad kažkas vyksta ne be Krišnos pagalbos, kažkas vyksta gyvenime. Ir supranti, kad nu, bus sutvarkyta taip, kaip turis. Lyg tai supranti, nu, bet baimė tai vis tiek jauti. Baimė yra prisiršimas, kad bus tvarkyta galbūt ne taip, kaip norėtume. Tai va, tai man... Yra kitas tvarkytojas, o čia baimė. Kaip kitas tvarkytojas nuspręs kitaip negu aš noriu. Tai va, klausimas, kaip lyg tai ir supranti, kad vis yra kitas tvarkytojas. Čia viskas bus atsakymas, patikdymas. Tai va, o kaip paleisti? Procesas. Norisi greičiau, neišėjimą. Pavyzdžiui, vaiką paleisti. Į senatvį nebūsiu paleisti. Į senatvį tempiasi. Na tai va, tai tas. Tai va, dėl to Krišna ateina kaip mažas vaikas. Žinot kodėl? Kad moteris atrišti nuo vaikų. Kad moteris medituotų į jį kaip į vaiką. Ir nes jam labai patraukliai yra vaiko forma. Krišna su to, žinot, saldumynė. Nu, tas, va, stovą tokia dėvybės buvo. Moteris prisiršusios prie vaikų. Ir dažniausia problemas tarp per vaikus yra arba per vyrą. Du frontai. Arba tas, arba tas. Nu, arba per namus, kuriuose irgi visas gėlės ir fotelį ir lovas. Paveikslai, ten tas visas komfortas. Ir tampo per tą supratą. Dėl to Krišna ateina kai mažas vaikas, kad jį medituot. Nes labai patraukli motinai forma yra mažo vaiko. Natūralu yra patraukli medituot. Čia yra procesas. Čia nieko ne, vat man tą patį aš priejau su namu. Ir iki šiol pradinėjau. Kad tau duoda problemą. Ir tu matai ją. Ir, pavyzdžiui, tau neleidžia jos pataisyti. Nors realiai grėsia labai stiprus nuostoliai. Bet tu negali pataisyti. Tu turi laukti, pavyzdžiui, šilto oro, kol ten koks tarpas rasti atsivers ir tu galėsi pažiūrėti, kas ten yra. O kol šilto oro nėra, ten ir uždarai, o ten vyksta toliau procesai. Nu, ta prasme, ir viskas. Tu gali staugt ir po to, kai tau atsibos pastaugt, tu gali pasakyti. Paimai pasakai, nori tai paimk, nenori palik, aš einu mantrą kartu. Atsibodo. Aš taip darau. Bet reikia daryti kitiem, kad įėmė ir viskas, sakai, aš padariau viską. Viską, kada paklausė kitų, ar tikrai viską padarė, taip mes matėm, tu padarė viską. Tada gali ramia sąžinė pasakyti, va, tai yra karma ir jinai yra stipresnė už mane. Jeigu Krišna norės paimti, jis paims. Ir su savo nagiukai, strategijom ir kompiuteriukais nepadarysim nieko. Nesu strategiją duosim ir nesuseksim. Paims. Bet reikia įstikinti, kad padarėjai viską. Tada, kai paima, bent jau sąžinė yra. Tai va. O kas liečia? Čia reikia konkrečiai su negyvais objektais lengviau, su gyvais yra dar sunkiau, nes yra energetika. Kiekvieną dieną savo pasakyt, vaikas yra ne mano. Bet jau pasakyt savo. Tai yra ne mano, tai yra man duota gyva būtybė pasirūpinti 15 metų.
Taip, bet mano vyras sako, nu tai ką, tai tada palikim viską taip, tegul daro, ką nori. Ne, ne, čia neteisinga. Yra man patikėta, nes aš pats prisišaukiu. Man patikėjo rūpintis tol, kol tam žmogui reikės, nes kai jam nereikės ir neįbeikiši. Bet kiek mums dabartiniam vaikam reikia? Nu, iki 17, kai kuriem iki 20, kai kuriem iki 30 dar reikia. Nu, asmenybės. Ne, dar nuo lyčių priklauso mergaitės, vis tiek labiau lipšinės. Visą laiką su mamom daugiau pabendraus. Berniukai jau savarankiškesni. Kiekvieną dieną savo tą pasakyti, tai yra atskiria gyva būtybė, tai yra ne mano dalis. Ne mano dalis. Žinot, kaip tą lašinį skoros pjau. Nes jeigu galvosi, kad tai yra aš, tave įtampys. Ir tu dar be to negalėsi padėti, nes būsi sustabatnis. Jam tik biški bus blogai, tau blogai. Reikia neutraliai, intelektualiai žiūrėti, o taip gali žiūrėti tik tais iš šono biški paleidęs. Bet tai vien procesas. Nepaimsi dabar ir nepadarysi. Dabar kodėl tas yra lipšnumo gale, kodėl tie klyjei tokie tamrus, ane? Vat prilimpam prie žmogaus, jį nepaleidžiam. Tai va čia yra mūsų užteršimas per daugelį gyvenimą. Tiek išsum, kad paleisti vieną žmogų yra gyvenimo darbas. Tai tiek reikėjo išsugdyti klyjų, prisimu, kaip su kitu egoizmu, kad prilipo jį nebetlipo. Kaip super glūb, žinai. Šitą reklamą. Aukštin galvą atsistuoja su batu, priklyjoja vieną našiuką ir vėl įstuoja. Nu, va toks atlaip, tai prisirišimo yra rimtas reikalas ir čia ne dienos darbas. Jis tai mes tai Krišnas, kad Krišna apvalyk mano egoistinį prisirišimą prie vaikų. Ir leis man juos mylėti, o ne savintis. Tada Krišna jau užsimaus pirštinės ir pradės mikrochirurgiją. Ir ten bus ir ašrėlių, ir juoko. Ir tai po biški švies, po to sakysiu, ačiū Dievui. Man viena moteris pasakė, 30 metų išpraktikavus, sako, yra vaikai motina, išnavint, sako, vaikai yra tokia iliuzija. Jie nėra iliuzija, bet kai tu turi jį, tu tokia iliuzija papuoli, kad yra tavo, kad tu tavo, mano, va tas o mano. Ten su tokia realizacija, nes reikėjo paleidinėti, bet aišku, žinai, turbūt ir įvesą reikėjo dama daugiau. Bet taip yra. Čia, žiūrėkit, kitas ir mašinas nepaleidžia. 5 metus atsimena, kaip jam ten įvažiavo į ten kokį medį reikėjo, ir nebeatremontavo, reikėjo priduoti autolaužiną. Ir visą gyvenimą apie tai šneka. Tai ką kalbėti apie gyvą būtybę, kuri iš tavo kūno auka? Tai vat, dėl to reikia mėgstis. Kad mes, ką reiškia suvokti save kaip sielą? Tai čia ne šiaip savo baivės, Prabhupada kiekvienam puslapį rašo, bet ką tai reiškia? Reiškia paleisti visus, kurie su kūnu susiję. Nes vaikas yra tik su kūnu susijęs, su siela nesusijęs. Jis galėjo būti tavo tėvas, tai tam gerai. Tavo žmona, tavo vyras, tavo mokytojas. Tai jeigu per kūną išėjo ir su kūnu pas mūsų galvo, tos atsimenų rolės jos yra įvardintos. Jeigu motinai iš kūno išeina vaikas, jis tampa mamu, jis tampa vaiku. Jeigu tėvas pradeda tą vaiką, jis tampa tėvų, jeigu vyras. Yra sugalvota. Bet tai yra tik vienas lygis. Gėdesniam lygiai, tai nėra jinai mama, o jisai tėvas. Ten gali būti visai kitaip. Nes prie tų gyvenimų ten gali būti, kas tik nori. Bet fiziologiškai, psichologiškai, energetiškai yra va tie dalykai. Ir juos, kai pajudina, va tada pamatai, kad ten nesipaleidęs nieko gyvenime. Netgi tankių. Netgi automobilio. Yra visur kabliukai užmesti ir iš visur mes pasimaloninam. Pasiimam džiaugsmelio iš visų. Ir kuo mes daugiau pasičiūrėm džiaugsmelio iš tų artimųjų, tuo mes daugiau prie jų esam tą perrašyjim, pririšti, prisirišę, egoistiškai. Ir jeigu jie kažką netaip daro, mes iš karto eina labai stiprus signalai. Mes labai jaučiam. Netgi jaučiam, ką veikia dabar vaikas. Jam gerai, jam blogai. Jaučiam, kodėl nes jie labai tamprus ryšys. Tas ryšys gali būti daugiau egoistinis, o gali būti daugiau duodantis. Bet procentas bus davimo, meilės, bet procentas bus egoizmo. Kuo didesnis procentas egoizmo, tuo labiau skaudės. Kuo didesnis procentas meilės, tuo mažiau skaudės. Ryšys nėra blogai. Jona prigimtis to ryšio yra egoistinė. Ir Krišna tą ryšį motinai, tėvui, seneliui, bet kam valo.
O valo skauda. Pavyzdžiui, kaip tėvus atrišinė nuo vaikų per kančias. Vaikai kančių prineša. Tėvam, jie pradeda pabiškį atsirišti. Na tai gerai, kai supranti, nu, ta prasme, gerai, kai supranti tą, bet iš tikrųjų daug žmonių iš tikrųjų kenčia ir jie nesupranta, kad Krišna jam valo ką nors. Nesupranta. Tai va, jiem reikia ir aiškinti, bet tu paaiškini, sakys, ką tu čia man aiškini? Lakasosas, nu, ką tu čia man aiškini? Nu, daryk, nu, gerai, čia yra gilus, da kiti net įsižeis, sakys, ką tu čia šneki? Čia yra tyra meilė, supranti, pas mane. Bet nuo tyros meilės nieks nežliumbė. A, jeigu žliumbė, tai ekstazija, žinai, švyti visas. Nu, jeigu žliumbėma, tai yra nuo egoizmo žliumbėma. Ir laidotės, jeigu visi mylėtų, tai džiaugtųsi. Ačiū Dievui, tas praeitį senio kūną paliko tą sielą subaladuotą, dabar gaus kitą kūną. Ne, žliumbė, nes nebūs šalia. A, kodėl tam nebūs šalia? Nepakalbės su manim, nepaguos manis. Tai yra, verkimas per laidotės, tai yra atviras egoizmo demonstravimas. Tad tos senovės Lietuvoj išgrūsdavo iš trobos tuos verkiančius, kad netrukdytų mirusiem keliauti. Grįž, ten supratė, nu. Taip darydavo, nes, nu, bet tai negali neleisti verkti, natūralu, nes visi prisirišę, aš irgi prisirišę. Bet nereikia, nu, išsiverkiai, viskas turi dirbti, paleisti, viso gero, žmogus, siela eina toliau. Bet čia mes dabar šnekam visiškai tai, kas visuomeniai nepriimtina. Mes esam ne visuomenės dalis. Mes esam marginalinė grupė. Visiškai. Ne outsideriai, čia dar iškiškai keista. Taip mes čia jums leidžia sąlyje, čia tu visadėt, čia šūkau per visą mūsų veiką. Visok dabar ateitų lankytojai. Ai, nedirba šeštanės? Dirbam. Tai tu įsiduok. Čia negerai, nedarai čia šeštanės. Ateitų lankytojai, čia kriokimas. Su merdangom, Hare Krishna, tu iš ką pasakyti, ko šiandien? Sakyti, nebūtų sveikti. Čia taip jau sudėliota. Na čia jau jo, viršus kažkokio tai būtų dar pridengę, bet aš šimtu, kad reiktų ieškoti patalpų tokių neutralių. Nes kiek visuose miestuose, kiek buvo laiko klausimas, darželiai, mokyklai, visai išgrūdo. Glaudėsi, žinai, į darželėse, vaiko energetika, lalala, tai kažkas išgirda. Per kunigiją, ypatingai mažesnėse miestelėse, žinai, viskas tamprus, įvaldybė, katalikai, ten kultūros skyriai, kas čia daros, kas čia. Aišku, mes pasakytume jūs muziejų galit, va, žiūrėkit, indiški instrumentai čia dar seniau negu lietuvių dainos tradicijos. Bet, nu. Jo, mes kalbam tokius, bet iš tikrųjų, jeigu vat, paprastai išneki žmonės tą supras. Bet jie dirbti nenori, va tam jau problema. Bet įdėti jų ir neįkvėpsi, reikia tiesiog pačiam būti įsikvėpusiam. Ir jam pasakyti tavo reikalas, arba tu gali būti tose mazguose ir tampytis, arba tu gali pradėti dirbs. Bet kai su tais mazgais pradėti, pavyzdžiui, su žmogiškais prisirišimais ten galo nėra. Jie tokie stiprus, jie taip, žinai, kaip mazgas. Tai būna užviržiai, kad bandai atmazginti, neįmanoma atmazginti, net nagas nelenda. Tai Krišna tada vis tiek visai mazgina, jis per man savinkština. Vėlgiam patomniškai, judina. Ir va, kai tas judinimas vyksta, mums atrodo, kad mes kažką prarandam. O iš tikrųjų vyksta laisvės. Bet viduje protas priema, kad baisu, va, baimė kyla, baimė prarasti. O iš tikrųjų tave laisvė. Bet atrodo viduje, kad baimė prarasti, žinai, kažką tai. O iš tikrųjų Krišna tave traukia iš tos apilietinos padėties. Tik tie, kad jis negali visko ištraukti, nes smegenis neatlaikytų mirtų žmogus nuo streso, tai ko biškį daro. Galėtų per metus nuo visų atrišti, bet nedaryti nedaro, nes mes to nenorim ir neatlaikytų fiziologiją, nes skausmai didelė yra. Vėl po biškį. Atriša, po to duoda džiaugsmo, po to vėl atriša vėl ir taip pat. Po to supranti, kas vyksta su tavim, kodėl, nebesijaudinė. Čia labai labai fainas tas procesas yra, jis tikrai yra labai labai fainas. O po to, po kurio laiko, kai daugiau atriša, tai pastoja tokia laisvės būsena, jau vis tiek daugiau mažiau. Tai jeigu ir patampo, vis tiek tokį einam laisvės. Arba jeigu kažką atrišinėja, greitai tai prasuka per 3-4 dienas per savaitę ir paleidžia. Jau nebesitsatskini, turi tikėjimą, kad čia nieks neskraidžia, tam malonė, čia padariau, ką galėjau ir ai, kiek čia gali, vat va toks at. Ai, žinai, kaip žmonės pasako, nu, maivėlį. Tai va, tai toks.
procesas. Ir po to matai, kad reikia toliau, ir po to pats pradėti prašyti, atrišk nuo to, į duodą iš, kad tai paprašai, duoda jau stipriau, pakinsi pasikankinėjus, ir minėjai padažiūrėjo, vienas svoris, vienas maišas smėlio nukrito, na, kaip tam oro balionė, tai ten prisida smėlio maišų, kad ten nenuneštų dengų. O jeigu numeti visus smėlio maišus, dengui skraidai ten su savo balionė. O mes dar tų maišų, žinai, laikom, nes jį bijom. O čia, kas ten žino, kur nuneš, ne, ar ten kažkas yra viršui, žinai. Nu, tai žemė, tai čia, oi, grįžk, ne, tai, kad tai. O ten niekas nemojuoja. Bet tik tikim parašyta, nu, ten yra, ten tokie yra, tokios asmenybės. Bet nematom, žinai, čia išmetimai, žodžiu, pakyvi, žiūri, kad visas pasaulis, supranti. Šventų asmenybių, dangiškų asmenybių stebi ten, globoja, ir nematėjai tą tikėjimą, mažą tikėjimą, Kristus sakė, mažą tikėjimą, netikė. Tai tam ir turi tą praktiką įvykti, kad per 10, 20, 30, 50 metų surinktum tą tikėjimą ir pasakytum, tikrai yra. Turėjau visokių situacijų ir įsitikinau ant savo kailio, kad yra, sutvarko, sukontroliuoja ir viskas gerai. Nu, taip ir renka. Ir nereik pergyventi. Nu, yra prisirišimas, yra, nu, po 5 metų bus mažesnis, po 10 metų. O mes pergyvenam dėl to, kad mums tos emocijos atsibovisios mums. Tampo į tampo, žinai. Į paleisti nenorim, bet ir tų emocijų nenorim. Nenorim padaryti žingsnio, bet ir gailimės, kad gaunam tas emocijas blogas. Manau, paleiskite viskas. Laimė, iš karto. Keurą dieną laimė paleis. Kokia problema? Paleik. Bet negalim. Ne, natūralu. Nes atrodo, kad turi būti kitaip. Pavyzdžiui, plaukus nusikirpti moterį. Viskas, negalim. Na tai va, yra kur padirbėti. Ką? Į vyrai negalim. Į vyrai negalim. Man reikia sakyti, nusikirpti, pavyzdžiui, taip štukai. Ne, tai moteriai plaukų, ne, tai gal centrių organiai, kas, ta prasme, nusikirpsi plaukus ir jau nebeturėsi jėgos kažką. Aš nepropaguoju kirpis plaukus, moteriai, bet aš kaip pavyzdį pasakau, man taip tai pasakyti. Ir iškart pamatai savo lygį, aš kūnas. Ir man rūpė imidžas. Iškart pamatytum, davau sėdėti botų sūnų iki vakarėliko, su botais vietai. Gražių batelių. Ir viskas. Moteris sakys, jeigu gražus, tai galiu. Nu, o jūs raskite. Tai va, aš tai tikrinu savę, labai būna, kad specialiai sakau, va, tai mega jau. Atvažiau ten su tokiais bodais, iki čia va, tokius purvini visiškai. Kadangi kaime gyvenu, tai ten tešlinas, aš jis neapsimoka jokių vaktų gražinės. Tai ten vieni žingsnį visą gerą. Ir jie jau į mega. Ten, kur Akropolis, žinai, ten tie visi stiklai, vitrinos, stilbotas, kelnes ledininko, ne, kepūrė. Neržiūrėjau va tai, neržiūrėjau savo reaks, kaip aš jaučiuosi, kad į mane žiūri. Ne, kažkai toksai įsirovė, žinai, miestiečiai, vis kitaip vienas. Ir mažiau, jau mažiau kabino, bet šiai negabino. Anksčiau būčiau, taip nejau, žinai, nu kaip čia aš atrodysiu, žinai, tokia, Arba kai į miestą prisimenai jau pirmą kartą su tais vištaniškais drabužiais. O, metus laiko bijojau. Kaip pamatysi, man bus jau kana, kursiokai. Visiog eina su tokiais drabužiais. Dar skambina, groja kažką. Siaubas. Tada susidūriau, kiek aš prisirišęs. Kaip man rūpi, ką apie mane masto. Man nerūpi, ką Krišna apie mane masto. Man rūpi, ką klasiokai masto, ką kursiokai. Jie taip Krišna parodo ir nieko savęs nelaužai. Išlaikai savo tą sąlygotumą, nelaužai, bet jau matai, kad visi painės stipriasi. Na, dabar tai, žinai, negadat visas gerai, at visą, žinai, laisvą balsą. Haribo, haribo. Bet dar vis tiek, pamatyčiau, tai dar taip iškai suklibėtų, žinai, dar toks kažkas kutų nieko. Taip giliai stovi, žinai, tas visas. Tai tokiam, žinai, tema. Prisirišimo visose religijose, visose. Tai nėra esmė, jis tik yra meilė, o su meilė tai nėra tas atsižadėjimas. Mūsų tikslas nėra atsižadėjimas, mūsų tikslas yra bakti meilė. Bet su bakti tai nėra atsižadėjimas, kaip šalutinis produktas, nu kaip šalesnis. Nes iš esmės, kol mes egoistiškai prisirišim, mes negalim mylėti. Mes norėsim savo.
mes negalėsim duoti. Ir ko mes daugiau norėsim savo, mes negalėsim duoti daugiau kitam. Ir va, tu santykiuose tėvų, vaikų, vyro, moters, jų labai daug yra painiojimo, meilė, sunorėjimo savo. Tai yra iš esmės painiojimo labai dažnai. Kontrolė vaiko su noru jam gero, atsakomybė su prisirišimu, čia ir tokios linijos, kur nepaimti, kaip peržengė. Bet jeigu praktikuoji, Krišna leidžia tą pajausti. Mes orėse neperkėjom, tai yra viskas gerai, procesas vyksta ir ten sudėlios taip, kad viską iš nuims, papiškiai, viską, tai nereik tiesiog perkėjom. Tai nereik skubėti. Nereik. Bet jeigu čia va, taip, sveikistin sakė, kad vaikas tas prisirišimas prie vaiko, o jeigu jau tu esi saugęs žmogus ir tu šiek tiek jau kaip ir supranti tos dalykus, bet tu esi kažkieno objektas prisirišimo ir begalinės kontrolės. Ir, ta prasme, tėvai žiūri į tave kaip į pamišusią, kad jam grūdai ką pasakysi. Reikia, jeigu kažkas nusavinasi, nereikia tam žmogui kirsti per rankas. Reikia pačiam nuo to žmogaus atsirišti, tada jis negalės pasiekti. Bet čia vat ir suveikia tas atsirišimas, nes tai yra vėl santykis, sakykime, dukros ir mamos. Dažniausiai tokie skausmingi santykiai yra dukros ir mamos, nes mamos visada savinasi. Bet ir dukros savinasi kažkiek mamą. Savinasi? Nu, abu savinasi. Kai paleidi, tada tu patampi ir galvoji, ar aš esu grubus ir aš neduodu meilės tam žmogui. Nors fiziniam lygmenį tu duodi viską, ta prasme, ne, kai mes sakom paleidi, paleidi, iškia mažiau nori iš jos kažko, bet nori daugiau jai duoti. Ir tas davimas, jisai yra ne brukimas, bet gerbent asmenybę. Nu, aišku, nuo amžiaus priklauso. Nėra užsigavimo. Kuo daugiau paleidi, to mažiau užsigavimo. Jeigu yra kažkur užsigavimai santykiuose, reiškia, ten buvo egoizmas. Jeigu užsigavimas neįvyko, egoizmo nebuvo. Pavyzdžiui, labas padariau tą vakarienę, ne, nenori, neįvyko. Užsigavot. Reiškia, norėjęs už vakarienę gavo, ačiū. Pravėt? O jeigu, nu, nenori, žmogus nenori, padėjai, viskas okei. Na, kaip pavyzdys, arba aš tau noriu, netinka tau tas vaikinas. Nu, ten, aišku, jau motinas labai delikačiai prieina, nes ten slepia dažniausiai pradžio, ne, tukrus, su ko bendrauja, su ko truka. Na ir po to pasirodė tas princas. Na ir va, žiūrėjim, pabaisa, grįna, daiskim, tau nepatiko, nu, charakteris baisus, tau primena tavo vyrą. Žinai, kaip sakė. Nu, ir bet tu ne, ir kaip dabar tą nuleisti informaciją, dukrai, kuri, žinai, pirmas. Taip, matai, kad netinka. Nu, matai, kad netinka, ar jūs matot? Jūs tik žvelgiat per savo asmenybę, per savo skonį, paletę, suprantat? Pas ją skonį paletę gali būti kitą. Bet žmogiška patirtis, tu iš tikrųjų matai kitą kartą. Tai va, ir mylinti motiną, kad dažniausiai paskui esi visom jėgom bėga pasakyti, kad čia ne tas, manęs dėga. O ta dukra paima uždaroti. Aš, man, aš teniau, atsibūs. Aš visu ko noriu su to bendrauti. Ir kas įvyksta, nu, mylinti motina, kas įvyksta? Užsigauna. Tai jeigu užsigauna, reiškia, tame bėgime buvo ir savo naudos įskaičiuoti. Reikia analizuoti, kur čia buvo savo naudos. Bet jeigu man bus geriau. Mylinti motina pastoviai užsigauna ir tu matai, kaip jinai kenčia. Bet kaip pat jai tada tokiu momentu paaiškinti ir padėti. Jeigu tu nebeužsigauni, o motina užsigauna. Bet tu žinai, kad tai yra tavo, nu, kaip jūs sakėt, vienam lygmenį tu žinai, kad čia yra tavo galbūt mokytas iš vis, bet va, tam šiam lygmenį. Jeigu jūsų mokymą užsigauna. Taip, tiesiog žmogiškai norisi, kad žmogui būtų lengviau gyventi, kad jinai neskenčia. Iš tikrųjų, pavyzdžiui, vaikai, ne, iš jų negali reikalauti na, kažko. Jie, pavyzdžiui, nori, kad tu jų kai kada paklausytum. Nu, vaikas nori pakomanduoti, nu, jam reikia vat, kažkaip parodyti save. Ir arba jisai sako, aš noriu ten eiti, o ne ten, kur tu nori. Ir kartais patenkini jo tą prisirišimą, kad jis neužsigautų. Nes matai tą lygį, kad jisai sulūš, jeigu visiškai į savo tėvus pradėsi atsižadėjimą demonstruoti, jie net laikys. Pavyzdžiui, pusę metų neskambinti. Ir pasakyti, nu, man poreikio nėra. Nu, tai viskas. Tu tai ir nupjaukai. Nu, aišku, jie neparodys. Bet viduje tai ten bus tokia žaita, tai net jeigu ir nenori pas jūs, jis tiek kainė.
Dėl to, kad žinai, kad jų yra prisirišimas, jie su juo nedirba. Ir žinai, kokie bus po to kamavimaisi, nueini ir išreiški pagarbą. Ir jų tas prisirišimas patenkinamas ir jie vėl gali laukti kurį laiką. Nes iš tikrųjų kasdieną mąsto. Bet žino, kad nebegali kasdieną skambinti, nes jau ne tas amžius. Dukros, kaip sakyt, kad ten kasdieną kontroliuoti. Bet viduj vis tiek skambina kasdieną. Ir nueini padarai. Ne visi. Visi kasdieną pamąsto nors vieną kartą apie vaiką. Nu, aš tikrai garantu. Jo, jeigu jau vakarienė, jeigu per savaitę nesulaukiu suaugusio vaiko žinutės skambučio, tai jau tada... Ne, aš nekalbu apie skambutį žinutę, minties lygį. Taip, o minties kiekvieną vakarą tu galvoji. Kiekvieną motiną įdame, iškart praėjus per visus artimus, mintysiai. Ar ten tėvas, gerai kokį nors vakarą antrą, nepraeina, bet vis tiek nueina mintelė, tai ta mintelė yra SMS žinutė to. Taigi nesvarbu, kas ten nerašo, vis tiek cinkmai. Tai dabar, jeigu jam pradėsi demonstruoti tokį viduje, tu gali būti atsirišęs, bet išoriškai tu turi elgtis taip, kad neužgauti, bet viduje tu gali būti atsirišęs. Čia vadinasi pareigos, kodėl tas dalykas yra. Pareigos reiškia, kai tau net ir tu atsirišęs, bet tu padarai pareigą dėl to, kad neįskaudinti to, kuris yra, negali paleisti tavęs. Iš esmės, tėvai negali paleisti. Tik tie, kurie praktikuoja daug metų, biški paleidžia. Ir po to daug Dievo mirties patirties sugeba paleisti. O žmonės įvertinti, čia yra tas jautrumas. Tai nereiškia, kad mes nusileidžiam, bet yra riba, kada tu tai padarai, kad žmogus neužsigautų, bet ir netenkini jo ego. Spendat, kiek, pavyzdžiui, važiuoti, pabūti, skambinti, kiek klausyti visokių skundalų mamos. Spendat, atrodo pareiga, bet tie žmonės pradeda piknaudžiauti, nes jie nedirba su savimi. Ir tu pradirgi jau skatau per daug. Nebegali, tada biški mažini. Tai va tą ribą atrast, kiek man tenkinti jų prisirišimą ir kiek biški mokyti jau turi viduje atrast. Nes šiandien nėra vienodo vaisto. Pavyzdžiui, gali mama kontroliuojantį, jinai gali išsaugusi vyrą, kas tarp kitko, netgi pasakyčiau, dar tam presni ryšiai mamos ir sunaus, nes yra priešingos lytis, dar besideda energetika priešinga. Jis gali ir iki 40 metų, jį kaip su sūnu, jis gali iš vis net nerėsti. Motina kontroliuojant, ypatingai jį dar be vyro gyvena, jis tiek sunetai sūnui, jis gali subtiliai užblokuoti žmoną tam sūnų. Ir jis gali visai nesukurti šeimos. Ir po to jie gyvena vienam būtų. Ir tas vyras, pasižiūri, tai kartais tokie įdomus santykiai tokie. Jis gali užblokuoti, jeigu pati nelaiminga, jinai ima energiją vyrišką iš sūnaus. Ir jinai, pati nesuprasdama, uždaro jį savo ratą ir moteris kažkaip neišeina joms prie jo prieiti. Nes tarsi intuityviai jaučia, kad praras. Atsiras moteris, kai sako, motinas sako, pagimdai sūnų kitai moteriai. Taip su tokiu nusiriu. Tai jis gimdai kitai moteriai. Tai aš girdėjau tokį pasakymą, taip atvirai. Gauvenu nieko savo, taip atvirai, jeigu jis mažiai. Tai džiaugtis, pagimdai kitai moteriai. Tai iš tikrųjų yra dalis tas vasarė. Ir kodėl tai pykčiai būna tarp pošių ir žentų ir tų visų. Dėl to, kad yra momentas yra tas, kad paėmė iš mūsų. Pavyzdžiui, tėvas prarado dukrą, dukra surado vyrą. Ir tėvas tą visą laiką pajus, iškart pajus. Jis pajus, kad jis nebėra numeris vienas dukrai. Ir jam tai kirs, jis to neparodys, bet subtiliai tai kirs. Biškai bus toks. Dukra jau nesiguos jam, o guosis vyrai. Dukra mažiau apsikabins, mažiau laiko leis, mažiau pasieteis. A ne taip. Taip. Ir ten sugros. Jeigu tėvas, jis išmintingas supras, gal geriau. O jeigu jis neturi jau moters, tai jam ypatingai bus supranti praradimas. Nes ta dukra jam atstos dalinai moterį. Ir va tų dėsnių, kada žmonės nepažįsta, vyksta tie savinimai iki tokio lygio, kad sugriauna gyvenimą. Arba iš viso tą gyvenimą sugadina. Ir čia labai, tada va tokius paėmė ir jau turi su kartu kirsti pasakyti, viskas. Būna, vat, motina su sūnum gyvena ten, viena būtė, viskas turi sūnus išeiti, fiziškai išeiti iš būto ir gyventi savo atskirą gyvenimą. Subtiliai, mažiau.
Ne visais atvejais, bet aš čia kalbu iš bendros praktikos, čia reikia atvejį labai analizuoti, bet tie dalykai jie yra labai realūs. Mes prisirišom ir mes netiduodam kitam žmogui. Arba atiduodi dukrą, reiškia, motina atiduoda sūnų moteriai, bet jinai įeina tarp jų, kad žinot, kad pas juos vyksta gyvenime. Vandat? Ir neduok Dieve, to sūnaus draugė stumia energetiškai tą mamą iš to trikampio. Ta jaučia ir jos pradeda. Ir viskas. Ir santykiai tokie vat marčios. Jo. Ir šiai tokie vat pašlyje. Į tai vyksta viskas iš oro. Vyras žiūri ir nesupranta. O iš tikrųjų ten viskas vyksta subtiliai egoizmų karai. De sūnaus žmonas nenori, kad mama kištųsi į gyvenimą. Gauna, o dar jeigu padaro klaidą sūnus, prisirišęs prie mamos, pradeda klausyti mamos labiau negu savo žmonos. Tai yra pirmas kelias į santuokas. Viskas tada. Mama pajunta, sūnų atitraukinėja, žmona bando jį savo. Ir kadangi buvo ilgesni ryšiai su mama, prisirišimai stipresnė, čia šis verta čia tos analizuoti. Labai, nežinau, ar čia kažkas tom temom, čia tokias temas, žinau. Bet kasdieninės. Čia Krišna matas tas dalykus, tai iš tikrųjų. Jeigu ten Krišnas nepastatė nieko, viskas. Nebesulaikysiu. Daugiai konsultacijos ateina, bet va, tokie variantai iš karto matai. Pavyzdžiui, išaugintas vaikas augo be tėvo su mama. Ką reiškia? Mama darys labai stipriai įtaką tokiam sūnui. Sužauga vyrui, susiranda moterį, pradeda kur šeima ir mama praradusi vienintelį vyrą, pradeda daryti įtaką tai šeimai. Ta jo žmona nauja savo kažkaip čia jūsų santykiai labai tampai su mama, žinai. Kažkaip tai biški per daug pasakoji tu jai ten visko ir taip tada. O jis sako, ne, čia viskas normalu, nes jis augo su mama visą gyvenimą. Pas jos tokie vat ryšiai, kad ten, nu, mamai blogai, jam iškart viskas, jis krenta irgi. Nu, labai, labai tampru. Tai žmona yra sunku atitraukti nuo mamos, o tam sunku atsitraukti nuo mamos. Mamai sunku atsitraukti nuo su mamos. Nu, sako, tokio raizgalinė, siaubas. Reikia dirbti su savimi ir tokį čia pato nervai išsisklaido, tas nervus praranda, visi ten išsiloja, išsidrasko. Sūnos kūdau ten, žinai, po pusę metų nebendravoja ten. Suošvienės marčios ir visos kitos. Bet tos dėsnius turi suprasti. Ir čia turi aiškinti vyras dažniausiai. Tos dalykus. O kaip tėčiui gyvenant su dukra? Nu, tiesiog iš jos pabandinu, ta prasme, užauginti ją, mergaitę, moterį, mamą. Jeigu daug laiko tenka su dukra praleisti, o dukra mažai laiko praleisti su mamą. Kaip tėčiui dukros neužauginti? Matot, tėvas jis niekada neužaugins dukros berniuko. Dėl to, kad tėvas, jeigu suteikia saugumą dukrai, dukra, kaip moteriška lytis, jis natūraliai ir skleidžiasi. Moteris gali skleistis ir ne prie moters, nes tai yra įdėta jau. Sėkla yra. Reikia tik stovą padaryti. Bet jeigu yra šalia moteris, jis greičiau skleidžiasi. Ir mažiau klaidų daro, nes jis mato modelį. Bet tokiu atveju tiesiog... Ne, reikia pergyventi kažkiek, bet tokiu atveju sprendžia tik šalia esantį moteris. Tai yra jūsų modelis. Nu, reikim vyras, o ta situacija ne, bet yra vyras, augina dukra, bet jis neturi moteris. Prie jo turi atsirasti moteris, tada jis matys modelį, kaip vyksta santykio sklaida tarp vyro ir moteris. Ir tada per tą santykio sklaidą pati supras, kokia yra jos rolė. Nes jinai matys tėvas, tai yra vyras, o šita moteris, tai kaip ir aš moterinai. Bet ta moteris irgi turi būti autoritetas arba švelniuose santykiuose. Jeigu tai nebus jos mama ir nebus ryšio, tas modelis irgi neduos pilno efekto. Bet vis tiek antspaudą paliks. Nes praktiškai mokymasis vis tiek pagrindė vyksta ne iš paskaitėlių, iš modelio gyvo. Jie kasdieną jie turi jaust, matyti, kaip tėtis ir pamotė bendrauja. Nors tą pamatį vis tiek į sąmonę priimama kaip moteriškas pavidalas. Nu, moteriška lytis, persona, identitetas, sakyčia, pavadinsia. Ir pasąmonė mokosi ir jie ten nematomu būdu tikrai
tau žodį pasakius nematomu, nes nieks neištyrė, kaip formuojasi. Tai modeliai, kaip psichologai iki šiol nežino, kaip kalba formuojasi. Nežinoma. Tai yra kažkaip tai formuojasi. Nes, nu, yra mistiškas dalykas, kūdikis auga ir jis išmoksta kalbėti, tai yra tikrai mistika. Ir tą modelį gauna ir aš pastebėjau, vat, iš praktikos savo, kiek konsultacinės, kad tokios mergaitės jos, jeigu matė sveiką modelį, tikrai daugiau šansų turi sukurti sveiką šeimą, nes ne pagal tokių modelį kūrė. Jeigu tame modelyje vyras buvo vyru, vedlys, galva autoritetas, jis neieškos autoriteto. Jis neieškos partnerio, neieškos konkurento, neieškos sugulovo, jis neieškos konkrečiai vedlio. Tai reiškia, vyras bus patenkintas. Ir jis neieškos kažką geriančio, rūkančio, ne? Neieškos va toks, koks jis matė tėvą. Net jeigu jinai ir pradės protestuoti paauglystį prieš tėvą, vis tiek jinai rinksis tokio kaip tėvas. Nes yra jau pripratus prie tam tikros konfiguracijos, net nenorėdama. Vis tiek rinksis tokį, o sūnus rinksis tokį įmanomą. Netgi fiziškai panašiai atsidės. Tai būtų atsidės. Net fiziškai net atsidės ir žiūrė. Mama. Taip kad atrodo vienas tik gimimas ir buvo daug milijonų, bet vat šitas gimimas, jis yra labai svarbus, nes tu vis tiek pa šitas gimimas formuoja labai stipriai. Ir įsivaizduokit, kaip sunku yra iškoreguoti žmogų, kuris atėjo iš šeimos neharmoningos arba iš šeimos nepilnos. Kaip sunku yra jį įvesti, statyti. Tai yra kaip programa, jis tiesiog nežino, ką reiškia būti vyru šeimoje, nes jis nematė, kaip vyras šeimoje elgiasi. Jis tiesiog patie, kiek iš vidaus, kiek iš filmų, kiek iš socialinės kultūros prisižiūri, kiek draugai pasako. Yra sunku, dėl to, sako, skirybos yra sunki karma. Kodėl užneša? Užtraukia sunkių likimą dėl to, kad tu ne tik savo pasigadini, tu suardai vaiko tolimesnį progresą. Jis negauna daug dalykų, jis po to jis priverstinai kenčia. Ir kad skirybų nebūtų dėl to, kad iki vedybų reikia padaryti tą askezę ir išjausti, įsitikinti, kad čia yra tasai žmogus. Bet kas tokiu eina keliu? Kas stato namą prieš tai 2 metus išprojektavęs, išmastęs? Niekas. Aš pats atsimenu, kaip aš stačiau. Telefonas, čia man langus įstatykit, čia man tai viso gero, važiuoj pamoksot. Bet kai dabar va taip pakrantau, taip va. Kraujais valgo. Tai lygiai taip pat prieš vietį, ačiū Dievui, su namo, ne su kokiam vedybom, žinai. O kažkas su vedybom. Ir po to jau nepakeisi kaip lango, ne? Neišmės, neįstatysi žmonos, vienosiai kitos. Dar jeigu tie yra šalutiniai produktai veikia, vaikai atsiradė, nu tai to labiau. Nu taip, nu kaip sakyt, čia tai techniškai šnekant, atsiprašau, tai jausmiškai šneku, bet nu, taip yra. Tai yra produktas sąjungos. Ir taip, tai yra tikrai labai sunku, kada yra draskoma šeima, vaikai verkia, depresuoja, mokykla iškart mato mokytojas, suskaup negali, kaip ir aktyvų, visokiai taip toliau. Bet ką padarysime, visi mes klaidas darome. Bet tas pamąstymas, išmeditavimas, jis ir yra reikalingas, kaip ir dvasiniai praktikoj. Kokį mokytoją rinktis, nu šitas patiko, gerai pavarė, kirtana čia man čia. Kvėpimą daga, nu ir viskas, po to gali ne tą mokytą išsirinkti, gali ne tą, kaip pasakyti, netgi kelią išsirinkti, ne tą. Gal tai ne tavo kelias yra išnavizmas, gal tavo kelias yra kažkoks kitas, gali skubėti. Tai aišku, lietuviai pasakė, 9 kart matok, 10 kirpka, arba ten pusė turi paspiešai išlydėjai, nes mėšai šiame yra tokie. Tai nėra šiaip savo patarbės, tai yra sutros tokios, kaip žinai, nuo šventrašių išvados galutinės, kokio 1000 žmonių istorijų gyvenimo, žinai, vieną išgavę tokį koncentruotą išvadą. Tai paskaitykime patarlės ir sėkime, nes ten iš tikrųjų, net jeigu ir vedų nebūtų, va, paimtum lietuvų patarlės, jau sėkmingai daugiau mažiau gyvenimo. Bet ar jūs, pavyzdžiui, pažįstat nors vieną žmogų, kuris, va, taip klausydamasis išminties ir nugyveno? Arba skaitydamas. Žinot ką, tokiems žmonėms dažniausiai klausyti nereikia, jiems ateina iš vidaus, jiems tai primena. Jie turi įdirbę. Jiems klausyti nereikia. Aš pažinau porą, kurį po 2 savaičių bendravimus sutokė. Ir jau 35 metai fantastiškai sutokė. Ir gerus vaikus išaugino, viskas.
Aš tikrai nerekomenduoju po 2 sąžių toktis, po 2 metų aš tikrai nerekomenduoju toktis, bet jie tiesiog žino, kaip tai daryti. Jie pažino, aišku, jo ten vaikystai daug bendravo 8 metus, po to buvo pauzė, ir po tos ilgos pauzės, ir kaip saugiai susitiko, ir viskas. Ir tie žmonės, jie tiesiog, tai yra, ir yra praeito gyvenimo tas pėdsakas, jiem tiesiog atbunda, kaip tas budistus, tas lamas atpažįsta, ne? Ir po to jos iš naujo apmoko. Tas apmokymas jis labai greit skleidžiasi, bet jos vis tiek turi apmokyti, nes turi priminti. Kad atsigalimtų vėl išmokyti pietiečių kalbą, vėl išmokyti tos karolius laikė, kaip pavyzdžiui su Dalai Lama tas pirmas, ne, kaip jie atpažino kaip vaiką, po to paėmė apmokymus. Tai tas pats yra ir su jogu, Himalajų, Svami Rama, irgi paėmė. Jo, atėjo 5 metukai suėjo, nusileidžia iš Himalajų jogas, išėjo ir sako, man reikia jūsų sūnaus, atiduokit sūnų. Dabar čia atiduotum, kad man šešinė, juk mergiai ateitų su barzda po savo mišką vesės, toks sūnų. Ir atidavė jis, vis daug. Atidavė ir rašo, reiškia, tas jau mokytas mantrą jau pasakė. Ir jisai pasakė mažas, sako, žinau šitą mantrą, sako, žinau, kad tu žinai. Reiškia, ne pirmą gyvenimą tiesiog atliko vėl iniciaciją, mantrą davė. Vėl apmokė meditaciją, apmokė to ir toliau vedė. Taip ir su tom šeimom, dažnai jos žino. Ir kai jos ateina, čia dar tokį sutilų momentą paliesiu, kai jos ateina į bhakti jogos judėjimą, ne, ir iškirsta tas vietinės žinias, jos daug ką jau būna kaip ir pačios žinojusios. Ir dar įdomus toks dalykas, kad ateina harmoningos šeimos judėjimą, jos pamato, kad čia labai daug yra neharmoningų šeimų, arba iš jūsų įsiskyrusių žmonių. Ir tie įsiskyrė, pradeda aiškinti tiem, nes jie jau seniau čia. Tai va čia nepadarykite tas. Čia aš sakau tiem, nes žinau, kad čia yra harmoningų šeimų. Nepadarykit, va ateis, kad 10 metų išpraktikavęs. Jeigu jis pats, pavyzdžiui, to neturi, tai jis neturi teisės, aiškiai, net jeigu jis ir veda cituoti. Nes cituoti yra vieno, o padaryti yra kita. No. Bet aš tą klausimą, aš tiesiog noriu pasakyti, yra labai daug žmonių, kurie visi lipa ant grėblio 100 kartų ir mažai, tiesiog ir mano aplinkoje. Aš nepažįstu ne vienos tokios šeimos, kaip jūs, kad pažįstat, kad išjaustų, kad žinotų, kad nuo pat paauglystės kažkur jie atsitiktų. Ne, tai jie daro klaidų, bet jos kažkas veda ir tarsi užprogramuota, kad bus sėkmė. Tai aš tokį nepažįstu įsivaizdu. Gal čia yra. Gal nežinau. Labai daug visiems reikia mokytis. Svarbiausia, kad tokių yra. O ar pažįstame, ar ne, galų gale yra kitoji planetarinė sistema. Visas tokia šeimas ten yra. Ten tokių nebūna atvejų. Bet vis tiek visiems, kaip sakot, reikia kliurzas praeiti. Bet vieni praeina tas kliurzas taip brandžiai, kiti su kočėlais ten. Tai vėlgi tos šeimos, kur iš praeitų gyvenimų jau buvo vyras, moteris, jie praeina sklandžiau. Taip, irgi pašaukia, gal irgi pasikoliuoja, bet labai staigi čimt vėl. O dėl to labai svarbu, kad šeima, kad sustinka vyras moteris, kad labai gerai, kai jie būtų buvę irgi vyru ir moterį prie tam gyvenime. Na, kaip nustatysim, ne? Jautresni žmonės, čia aišku, reikia medituoti, bet aš ten ir įrašas, ir daug kas apie tai kalbėjęs, kad būna, susitinka, kadangi lytis priešingos yra trauka paviršinė, bet giliai jie yra kaip brolis viso. Bet kadangi lytis priešingos abudu jauni, yra aistra. Jie galvoja, kad, sako, toks ryšys, negali vien apie kitą. Bet aistros tokios kažkos nelabai yra. Prie sesers, kokia ten jausiai. Nesužadėtinė. Artimas žmogus, bet nesužadėtinė. Ir va ta, kol yra ta aistra, jie sumaišo su, kad čia yra kas tvarkoja, nueina tą aistrą, jį palieka toks artimas ryšys, bet toksai pasyvus. Žinot tokių santykių, ar ne? Ar čia aš kalbu kažką tokio, nesuprantam. Būna tokio, čia gilu yra. Bet jie dažniausiai to nesupranta. Tai va tokie atvejai, jie, bet to jis sako, reikia palaukti, reikia išjausti. Jis sako, tu gali labai turėti artimą ryšį su moterim, bet nebus va to kaip su toktiniai. Nemoku pasakyti, kaip čia pavadinti. Labai tiesiog. Nebus to. Ir va, jeigu to nebus, reiškia, nebuvo to ir praeity. Tai buvo artimas kraujo žmogus arba koks nors draugas,
lytis užmautos kitos, aistra yra fiziologija, bet giliai nėra to. Žižnevėlės. Ir jie ant to atsimtė pasima. Kokie mums apie septynis vatos lygmenis asatoriai? Tai ta aistra tai yra žemiausias lygmo. Jo, ir jinai dengia tą gilesnį santyką, jie strano į na, atsiveria gilesnis klodas ir žiūri, kad sudėsime buvo. Nėra, žinai. Tai va, ta, o tą dalyką gali išjausti tik tada, kada nu, tu meldėsi, nes čia praktiškai atpažint žmogų. Yra labai sunku, nes, pavyzdžiui, žmogus gali būti iš praeitų gyvenimų labai artimas, bet jis gali būti kitam ryšyje. Daugiau kaip kolega, daugiau kaip partneris. Pažiūrėkit, kiek šeimų yra kaip partneriai žmonės. Nu, ta prasme, nėra tokio, kad vyras, vyro rolas kažkas turėtų moteris, jie tokio daugiau kaip tokie, kaip draugai, kaip partneriai. Ir tokio, žinau, šeimų jom gerai, jom tinka, bet giliai, giliai, labai labai giliai, pasąmoniai, jie nerealizuoja vyriško ir moteriško prado iki galo. Bet jiem yra gerai, jie nesiskelia ir viskas tvarkuoja. Bet tik tais vyro moters santykis, kuris yra tikrai tas santykis, ten realizuojasi moteris kaip moterim iki pat tos šaknies ir vyras. Jeigu buvo kitokie, yra sunkiau. Gal aš klystu, bet čia grinai iš praktikų sakau. Nes atrodo, nu, viskas tvarko, būna iš vis ateina šeima ir nesupranti, kad čia iš vis šeima. Tiesiog draugeliai. Pasako, mes susituokę, žinai. Arba matai, nu, grinai, brolios jis yra santykis. Nu, grinai. Bet jie susituokė. Ir tu nerdysi dabar, juk. Bet ir nesulipdysi. Tada tiesiog turi taip įgyventi. Bet pas juos būna, taip nuo šalyje atsiranda kažkokie, nu, kurie, nu, va tokie, patinka, supranti, su kuriais jie pajunta tą, ką, va, kažkaip neturi čia nais. Tai va, ir dabar tu bendravimo pradžioj pabandyk išjausti ir atpažinti, kas čia toks, supranti, iš jūsų atsiradęs. Ar tavo buvęs brolis, ar sesuo, ar žmona, ar ten mama, ar... Bet tai gerai, jeigu sugalvosi, kad tau reikia išjausti. Tai aš ir sakau, be švietimo, nieko čia nebus, jeigu jauniems žmonėms, net ir suaugusiems nebus sakoma, kad reikia sugalvoti ir išjausti, tai jie nesugalvos. Ir jeigu mes švietimo neturėsim, mes ir kentėsim. Mes, Donatai, jūs kviesim į jaunimo stovyklą čia. Gerai, aš galiu atvažiuoti, žinai, aš irgi. Čia turi važiuoti mano manimo, viskai, senas poras. 30 metų išgyvenusias kartu 20, jeigu šiandien kažtai žinai toks. Čia ubonėlis. Bet aš galiu pasidalinti. Nes po to labai, labai skaudžiai, žinai, atsiliepia tos vat, iširusio šeimo, žinai, labai skaudžiai tas pamokas dalinasi. Ir tiesiog čia netgi tas švietimas pilnai nepadarys, kol nebus atkirpti nuo sociumo. Sociumas užpumpos vis tiek seksu. Vis tiek užpumpuos. Jei ne ten, tai kitur. Jeigu vis tiek per telefoną susiras savo puslapius. Eina ta sekso kultūra tokia stipriai, jos praktikai, nu kaip yra, kaip atvestas didelio diametro vamzdis iš vakarų srutų. Jis pilasi, ten žinai gali, nu, gelbėjimo tas armijas susikvies smėlio maišus dėti. Vis tiek sunkiasi per to smėlio, kas, jeigu dirbančių yra mokykloje, puikiai žino. Tai yra viskas, telefonas ir ten eina seksualizacija, netgi tie tyrinėtojai, sociologai jums įrodys, kokiu tempu nuo 9 metų buvo pradėta ir netgi Holivudo filmuose kiek scenų buvo didinama, būtent seksualinių scenų, konkrečiai didinama. Ir pažiūrėkit, kas dabar darosi ir dabar pastebėjot, kokia eina paskutinė vaga jaunina amžių. Eina į jau, kadangi jau nebėr filme, kaip jau rodyti saugusiu, jau pasiektas praktiškai pikas, tai dabar eina į amžių žemyn, eina vat, per tą pusę. Ir jau net ir dainininkų klipuose matosi, klipas saugusiu daina, o šoka jauna mergaitė, pavyzdžiui, 12 metų. Vat yra toks išėjusi Sija dainininkė, ten apie alkoholizmą padavęs klipą, šoka 12 metų mergaitė. Prie kojiniai parinkta, saugusių temai, vytin šokai, aišku, žvaigždė, milijonai, paskai, pažiūrėkite, šiandien ir vadinės tas, nu, bet vat aš pamačiau jį iš kur prie ko čia, nu, saugusių dainuoja, šoka 12 metų mergaitė, kuri dalyvauja
šokančios mamos konkursą Amerikos, ten yra realybės šou, kur mamos savo dukras atveda šou. Tai jos apsirengė, viskas taip padaryti. Tai, tai dabar eina į amžių, pedofilija praktiškai jos ką. Po to pradės stumti, kad tėvai galėtų santykiauti su vaikais, legalizuoti. Jau yra, yra kas viešai tą jau nori, bet žinau, kad užsienyje yra keletas politikų, kurie, pažiūrėjau, mačiau Anglijoje išleistą knygutę, kur piešinukas tėtis guli su savo sūnum lovai, ten parašyta, kad tėtis lietė mano privačias dalis, man buvo labai malonu, ir tėtis pasakė, kad jeigu tai pasilieka mūsų maža paslaptis. Mačiau atskanuotą knygutę. Bet iš šito turbūt mes ir nesustabdysim, žinai, to niekas. Aš jums atsakau tą klausimą, kad va, tarsi mes galim kalbėti stovyklas viską, bet reikia dar geriau mąstyti. Reikia kurti sistemą socialinę, kurioje vaikas, būdamas, jį suptų tokie patys. Tada tie patys draugai, jie, kaip čia pavaizduoti, tai yra vaikas, kol kas tas vaikas pas mus išeina į jūrą ir ten jį už... Nu, užlieja ir viso gero. Bet jeigu jis yra ir jisai turi aplinkų save dar tokių pačių, tai vis tiek paauglys, tai... Jo, viens kitą savo ir jau tą, jeigu dar yra dvi, jeigu dar saugės, to, nu, ta prasme, tam tikras žiedas padėtas, tai dar gali atlaikyti. Nu, tai išdėlės tos jaunimo stovyklos, jo. Skirtos tam, žinai, kad tu pamatai, kad nu, ne vienas toks esi nevalgantis čipsų ir... Žodžiu, daugiau yra tokių, bet aišku, jie išsibarstė po visą Lietuvą ir tu atvažiuoji vėl į savo mokyklą. Ir tada, gerai, jeigu du klasiokai kokie nors būna, tai tada suveikia. Bet jei toj stovykloj, bet jeigu vienas, tai vėl ten ta sistema. Tad tokia, žinai, praktiškai visą laiką kova yra, visą laiką kova su aplinka. Tu kažką padarai, o aplinka užteršia. Ir vėl padarai, dėl to giliau eina, reikia ir mąstyti apie tuos... Jo, bet gal turbūt šitam laikai... Po pamokinius. Jaunimo užimtumą, vaikų užimtumą, mokyklėlės, sekmadieninės. Suprantat, jau dažnai, pavyzdžiui, vaikas 5 dienas gali neturėti draugo, 6-7 jis jau turės. Taip? Pavyzdžiui, mokyklai. Jis neturės 5 dienas, bet 6 sekmadienį jis nuės į klubą. Jis nuės į kažkokią popamokinę veiklą ir ten turės, kur tokie patys rinkas. Ir jis jau lengviau, aš jau pats 11 klasė atėjau į visą tą reiką. O iki tol krikščionybę praktikavau. Tai aš jau praėjau pats. Aš praktikos galiu pasakyti. Taigi aš irgi klasėje nesupratimą patyjau. Ypatingai, kai jau į Krišno sąmonę atėjau. Tai dar, žinai, toks, kai pradėjau ten pamokslauti visiems ten. Ir fizikos pamoką, kad Krišną kiekvieną matome ten. Žiūri mane, sako, kas tai pasidavė. Nedak, kaip dabar atsimame. Dabar suprantu, kad aš neteisingai ir gausiu reikia aiškinti, kaip elgtis mokyklai tokie vaikam. O jeigu jisai ne 11-okas, o 6-okas, o ir antro keliai nueina, tu mėsą valgai, sako, tu demonas. Tai ne mokyklai darželėse padaro. Ir pradeda valyti. Krišna mėsos nevalgo, Krišna mėsos nemėgsta. Sizduoji? O ten sovi auklėtoje ir vaikai. Nu. Tai reikia, aišku, kad pasakot šviest, kaip tai vėlgtis. Tai jeigu giliau einant, jeigu nori apsaugoti tą jauną žmogų, turi įkurtis struktūrą socialinę, kaip sako, grupę žmonių grupėje dideliai. Tai yra kolektyva, kuris rastųsi jau Ukmergės gyventojų kolektyvę, kolektyvėlį, kuris gintų. Prieš 100-200 metų bus mokyklos, universitetai, o dabar Lietuvoje kol kas ta pati yra problema, kur da važiuotume, kurį miestą. Tai yra, tėvai nežino, ką daryti su vaikais. Ir dėl to pasakau, jeigu nežino, tai pradėkit patys kažką daryti. Bent jau supažintinkit viens su kitu. Juk Lietuvos baktų vaikai, jie net nežino viens kito labai gerai. Gal galia yra amžiai, yra jaunimas, yra ankstyvos saugi, ankstyvos paauglystės vaikai, yra grinai vaikų amžius, yra darželinukai, iksuves. Nu, čia yra organizatorių reikalas tą padaryti. Kitu atveju, nu, yra visiška loterija, taip sakykime. Be abejo, ką mes dar galim daryti, tai yra, kai sako, jeigu tu nori, kad tavo vaikas būtų baktas, turi pats būti baktas. Va čia yra pirma taisyklė, o po to jam sukurti aplinką sociumą. Yra... Bet kai ir kiek šneki, aš nežinau, kaip metų apie tai šnekam, praktiškai beveik jokio postumio dar neįvykę. Tai turi labai kentėti, taip pat kentėti stipriai tėvai, tai gal susiems tas kol kas. Tai...
vis tiek laukia, kol kitas, nu, tai va, aš jau užimtas, bet šitas laisvesnis, na, gal kažkas ar vienas. Taip daugiau tokios nuotaikus. Bet jau yra stovyklos vasarą, jau vaikų vyksta ir per festivalius mačiau vaikus užima, bet tai yra tik tokie, žinai, gurkšniai. Turi būti pastoviai. Aš pilnai manau, kad Lietuvos išnaujai turėtų kažką grupę internete, ar ten galbūt tam pačiam Facebook'e susitikinėti ir jiems reguliariai turėtų darbą. Pavyzdžiui, šeštanį suvažiuoju visi į Kauną, ne, kažkokia tai atšvenčia šventė, arba susitika, pasitikinu kažką tokio. Čia jau ne mano specifika, aš to nedarau. Reiktų pasižiūrėti, kas su jaunimu dirba ir tą formatą paimti, vietai tų kitų dalykų įstatyti Krišną. O formatą palikti žaidimus ir visą kitą pramogas. Ta padarytume didelę naudą. Yra sunku matyti, kai vaiką tą užlėja tos bangus. Netgi baktai tėvai ir vis tiek užlėja tos bangus. Nežinau, kaip turi vis tiek išeina vaikas, jis nėra atsparus ir visi tą žino ir visi naudojasi, visos industrijos panaudojasi, kad vaikas nėra atsparus. Taip, nu pavyzdžiui, žiūrėkit, būtų vieningi tėvai, ką jie padarytų? Jie praimtų pasižiūrėti filmukus, kurie rodami. Ir kreiptųsi į televiziją, į valstybę, bet nieks to nedaro. Simpsonus rodo, kiekvieną turbūt dieną, taip? Beaver dešlavelį. Nuo 3, 4 ar nuo 5 valandų. Jei berniukai grįžė, žiūri, mergaitės į tas, nu ta tikrai, kaip sako, nu, daunai, kaip sako, nu, aš nežinau, kaip jau pavadinti tos herojus, bet ten iš tikrųjų yra, nu, daunizmas. Jie žiūri, elgesio modelius mokosi, o tai yra įrodyta psichologų, kad tai, ką vaikas žiūri, tai atkartoja, čia nereik tyrimo. Mes Robin Hoodą žiūrėjome ir mes sustrinėjom, bėgiojom iš karto, kitą dieną. Čia yra natūralu, lygiai taip pat žiūri, kaip bijus ir tašta galvi šneka, kaip elgiasi, bet ten yra tokių protiškai neišsivysčiusi, vat kad vaikas eitų protiškai neišsivysčiusi, lygiai tokie net, nu nereikia ten ir komentuoti, ne, tai tėvai mato, skundžiasi, kad vaikas žiūri, bet kaip dabar ateina tas mėšlas į ekraną, kažkas į pučia į tą, supranti, televizorių, nu tai, eik tada ir žiūrėk, nu kažkaip tai spręs tą problemą, kodėl rodomi yra vaikams šitas nesąmonės. Ir to patys krūvos ekspertų, kurie pasakys, kad tai lavina, tą daro, tą nadaro, bet nors pabandyti krūtinti. Bet yra čia sprendimas, žinai, kas tą televizorių namus atneša. Nu taip, bet jei jis paskaimino vaikai, žiūrės. Taip, 100%. Tiem, nu, jis pas draugą pažiūrės, bet vis tiek ne taip dažnai, žinai. Bet pats principas, čia daugiau žmonių. Žinai, nes aš draugus visai žinai, bet vis tiek jie žiūri. Pats momentas... Nu, tai aš teliko neturiu, jie nieko nežiūri. Pats momentas, kaip pats momentas, kaip draudimas, jis jau yra neefektyvus. Ta prasme, yra jau pats momentas, nes giliausias momentas, kad tas brūdas atiteka. Čia tas pats, kaip žinai, vat, tau gatvėje kokainą pardavinėtų. Nu, tu panaudotum opiatus visokius ir taip toliau, tu paragautum, tau gerai ir po to eitų, tau tėjau sakytų, draučiau. Bet tu spektėsi per silpnas, kai tau už mygtuko, už vieno paspaudimo slepiasi tau malonumai, tu vaikas yra per silpnas atstovėti. Ir iš tos pozicijos išeinant, televizija negali to rodyti. Nes vaikas yra per silpnas, aiškiai, tikrai žiūrės. Reikia taip pat su alkoholiu, vat mane sąmonė, kuri vyksta, kai jau didžiausi plakatai ir pato didžiausiam raidėm šalia parašyta, kad ten jūs ten žudys, ten tas alkoholis, ten papjaus ten ir ten visą kitą, bet pats principas yra apgaulė, nes žmogus nėra pasiruošęs atstovėti šalia bonkus, nepaėmės jos. Dėl to jam negalima iš viso šalia jos rodyti. Tai yra tik tais nuraminimas tų žmonių, kurie prieš alkoholį kariauja, kad būtų užrašas. Bet realiai visi žino, kad užrašas bus ar užrašo nebus. Žmogus ir nėra kompetitingas, būdamas prie bonkos atstovėti ją. Nes jinai yra. Kodėl mums vat, bhakti jogai sako, neikite tam tikras vietas, kur jūs sugundys. Pavyzdžiui, kol dar nenulipęs nuo mėsos, nenulipęs nuo alkoholio, nenulipęs nuo rūkimo, nei prie rūkančių, neatstovėsi. Lygiai ten su pornografija tą patį daro, atpumpuoja, visi saitai prieinami, visi puslapiai prieinami. Ir jie visi puikiai žino, kad niekas neatsilaikys tam dalykui.
Ir sako, čia nuo pasirinkimas, ši demokratija, kaip iš vis tokie brūdai, kuriuos ten rodo, gali iš vis būti legalus. Bet niekas apie tai nekelia klausimą Lietuvoje. Na tai čia, žinai, kaip Delfi, kaip jokingai, žinai, kad kai kuriuos straipsnius gali skaityti tik sulaukęs 18 amžiaus. Tai atsiverti straipsnį, žinai, du virtukai, tu... man 18, man dar nėra 18. Ta atvira apgavystė, tai čia tik tais vienas frontas, kaip galima kariauti. Kitas frontas, taip galima televizoriaus neparnešti, galima jum kažką kitą. Čia įvairūs skirstumai, čia kaip padarys, bet principas yra tas, kad, kad nėra dar kritinės masės tėvų, kurie vat, imtų susivienytų ir kirstų. Arba bet yra labai, daroma, yra labai daug daroma, kad ta kritinė masė ir nesusidarytų. Tai čia nėra lygios jėgos ir niekada jų nebus. Bus. Tik tai stipriškė, jūsų kai stovyklų apie 100 bus per metus, dar kiti 100 padarys, tai tada yra, nu kas bet. Tai jūsų palaiminimas. Taip, palaiminam čia visi visą laiką. Vadžia, Renatko prisikadinė, viskas, paktų yra. Darykite, tai čia, aišku, mes tik tą vaikų temą, gal čia kai kam neįdomu buvo, bet apie tos vaikus kažkaip nukrypom išnekėti. Bet aš ką matau, tai kad demoniškos struktūros jie nekalba, bet dirba. O tokios šviesios struktūros jie daugiau šneka, bet mažai dirba. Bet labai daug šneka. Tai vat atvažiuoju į renginį, vat tokį kaip jūs, ne, vat atsėda tėvai vaikus. Vaikai ten kampe numeta tas knygas Spalvint Krišną. O tas Spalvint Krišną yra va čia. Nes kiekvieną kartą ten Spalvint Krišną yra kartą. Nu, jie ten spalvina arba ten kokiam kortom žaidžia, žinai. Kai šventiklą atsimenu, matydavo dieną jau. Tai grinai kortom ant laiptų. Jau konkrečiai būna. Nu čia seniau, dabar tai gal ne, bet kai gyveno prisimenu, vėl gavo šventiklą, nesakysi kur. Bet... Glaudau, ką aš arba vieni šneko, kada prieš azartinius žaidimus apačioj, o jau ten tie ataugos, žinai, varo. Visi eina, praeina, prasada, nešioja, ten dėvės galima čia prie pat, žinai, varo. Arba ten tais kompai, nu, tais kompiuteriniais, ten tais visokius zombius, ten šaudo, ten gaudo, sakė, kaukoliniai, ten vadin, ten baisu. Tai va čia yra esmė, čia visose miestuose tai šneku, Prabhupada pasakė, šeimos žmogaus pirma pareiga yra vaikai. Vaikai. Tai reiškia, kad, kad jam, nu, pas mus tai ką, į gatvę reikite, knygas platinkite, eikite tarnaukite į centrus, išim. Bet tai palauk, kaip tu gali eiti kitais rūpintis, kai tu savo, ne, nepasirūpinti. Jeigu tu nori eiti į gatvę, turi eiti su vaiku. Ta prasme, kitaip sakant, jeigu tu jau kažkam tarnystę darai, ta tarnystė turi būti sujungta su vaiko edukacija. Jeigu jinai nesusijęs su tavo vaiko, nereik daryti. Jeigu tu nori jau tarnat, pavyzdžiui, centre, ateiti šantiklą, atsivedi vaikai, kartu planat kreipęs. Kartu darot kelias tu stumpin. Tai turi eiti vaikui pavyzdys. Jeigu tu palieki vaiką namuose prie kopo ir nueini šventiklą plauti grindis, kur tavo, nu, kur yra čia prasmė? Iš šono atrodys, kad tu atsidaimo tarnybę darai ir tu esi šlovintinas asmo, bet tavo vaikas sėdi ir tos kokolinius žiūri. Na kur? Kur logika? Mes sako, mums šventė reikia suruošti pagalbą šitą, na, gerai, padėsim, jeigu vaikas, vaikas neprisijungs, aš turiu kažką su vaiku, kur vaikas darys. Va čia yra visas momentas. O va šitas momentas yra praleistas Lietuvoje. Ne Suaugia... tik Lietuvoje, čia... Visur yra daug. Čia samoningumo problema. Pavyzdžiui, Anglijoje išmačiau į seną bendruomenę, bet Londone ten baktidatą mano, atėjau darželį padaryti vaikų, kambariai ištisi, supranti, pripirktą visko, baktai užsiemo, malonu važiūrėti. Čia aš nežinau, prieš 8 metus savo. Bet ten seną bendruomenę, žinau, kiti žmonės, nu, visai kitas mąstymas. A čia tai, žinai, paliekam vaikus, einam Krišną garbinti. Tai palauk, tai kur Krišna, ar pas tave vaikė, ar dar tartonius? Tu garbini, o jisai, nu, jisai, nu, aišku, gerai, suveda su kitų vaikais, na, einam, žinai, kažkokį kontaktą pasišneka, bet neatlieki pareigų. Pavyzdžiui, vaikams švenčių nedaroma, dabar atėjo čitanės apsiriškimas. Suaugusiems čitanės apsiriškimas vaikams nėra šventės, bet suaugusiai turi šventę. Dabar, kam reikia labiau vaikam ar saugusim? Aišku, vaikam, nes vaikai tai saugia atstovės, jie vertybės turi, jų intelektas stipresnis, bet šventė bus saugusim. Niekur jūs nerasite dabar skelbimuose šventė vaikam. Niekur. Tai dabar, ką mes darytom Klaipėdos centre, prisimenu, kad
padėjau vienam žmogui, mes sakydom, taip, šventė bus dviem. Vienoje salėje vaikų šventė, nes ten kitokia programa ir kitoks altorius ir kitokie standartai. Tik ant kirtimo susitiks, nu, ant gėdojų. O kitoje salėje paskaita yra vaikai, tėvam. Ir ten prisimenu, vat, bandėm taip daryti, kokie patenkinti, padarė altorių, ten galėjo visi eiti, ten sukėlyti, žvakutę, žinai, ne visai kitą. Kita sudarė tą programą sudarytą buvo. Ten ir kitokia paskaitėlė, ir kitokia daina, o po to galo jau, ar paskutinio kirtino jau visi sueina, žinai. Tai vat, jeigu taip darai, jeigu taip suvoki, tai tada rezultatas pradeda vystytis. Bet ir tai bus sunku plėšti nuo manęs. Tai vat, bhakti joga mes turim akcentus teisingus turėti, kad Prabhupada rašo, grihastha, šeimos pareiga, pirminė yra vaikui duoti Dievo sąmonę. Pirminė. Ne eiti išorė. Išorė irgi yra žmonėm, kuriem reikia, bet jie yra ne tavo atsakomybė. Tavo atsakomybė yra va čia, šitas vaikščiantis. Jeigu jiems nebenori ir tu jam nebegali duoti, nu tiesiog, jau viskas, tada eini kitiem duoti. Bet kol kas yra, pavyzdžiui, tikrai galima daug sugalvoti būdų, filmų atras, suorganizuoti. Nu čia ne man pasakot, yra organizatoriai, yra patirtis pasaulietinė, ten tik išimė. Pop žvaigždės, tai tik Krišna, ir ne, na tai sakyti, tai sako, tik centrą, objektą pakeitį. Bet at kažkodėl tas nevyksta, nes, nu, matoma, yra sunku. Su ten vaikam atrast, atkapstyti mažai kas išrasta, sugalvota metodikų. Bet jeigu norite, tai pažiūrėkit valdorfiečiai, kaip jie prasistumė. Vat paklausinėkit, nuo mažos grupelės, dabar turi mokyklas. Kas mokyklose dėsto? Daugelis tėvų ateina, ne? Netgi verda valgyti, kai kada tėvai valgyklos. Aš vedžiau daugelį grupių valdorfiečių, vedė klasės, vedų centre Kaune, kai vyščiau, tai darydom prezentacijas vedų kultūros. Šeštokėlius, septintokėlius, aštuntokėlius. Po to susitikau su tais mokytojais. Ir pamačiau, kad jie grinai iš savo resursų varo. Nu, ta prasme, nėra kam gaminti, kviečia tėvus, bent į valgyklą gaminti vaiką. Galvoju, čia tai, va čia motivacija, va, taip tai gali pasiekti kažką. Nes pas mus dažnai skundžiasi, va, nėra mokytojų čia kvalifikuotų, nu, nėra tai, nei pats darai. Ir išnaudos intelektą, arba pusę metų nebus, atsiras, po pusę metų galėsi pailsėti. Nemoki pat su vaiku dirbti, ieškai kas moka dirbti. Ieškai profesionalus. Net pasaulietį atvesti, tai gerai yra. Gali būti nebaktas. Pavyzdžiui, emocijų išlaisvinimo kokias technikas pamokyti. Nu. Gali ir nebaktas būti. Gali aktorių pakviesti. Kai šis vaikas išmoktų la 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 padaryti. Nes dabar tokie, nu, bijo. Bet jeigu atvesk aktorių pasaulietį, pasakyk, kad čia mes jogai dvesingumą einam, čia iškirt, nu, koreguokit savo pavyzdžius, metodikas. Ir darykit, nu, pamatysit, kokie laimingi šiais tėvai. Pasikvieskim ten kokį, žinai, religijų atstovus, kokį vienuolį, žinai, ten katalikų, pakieskim, kokį budistą, tegu kažką papasako, nu kažką nefanatiškai. Nu, jis man taip tik pradžioje atrodo, kad čia, nu ką čia daryti, o iš tikrųjų tai čia yra tik už noras, yra nuo širdus ir iškart primatsi ir viskas. Ir malonė, kurią ateina, vat, už tokį paprastą pagalbą, yra kur kas didesnė negu dėl savęs dar. Dabar bus koks klausimas. Saugusiam tas pats, nu, ne, mes tik vaikus palėtėm. Saugusiam irgi reikia, kas turi polinkį, jau. Nebeturi atsakomybė vaikų, gali saugusis investuoti. Saugusim irgi yra kvalifikuoti programų, nedaug. Čia netai paprasta pritraukti. Dabar ukmergiečius išeisim į gatvę, zuja mašinos, ne, viskas toksai atjudesys, dabar pritraukti kokį meditacinį vakarą ar dar kažkur. Tai žinai, yra veikiančios technikos, mes kiek vakarėlių čia darėm, visai sėkmingai yra. Paskaitą, man kažkada labai bijom, kad nesustik žmonės Andrius jėjo lankstinukus skraitės gatvėje dalinu ir susirinkti. Dabar kitas likmuo, jeigu jūs, pavyzdžiui, esat suinteresuoti, man yra du centrus, jūs te klubą turite, tai čia centriukas yra, taip?
Jūs pavadinat klubu. Bet realiai yra bendruomenė, bet yra jūsų bendruomenė čia sėdė, ne, daugiau mažiau, kolektyvėlis kažkoks. Tai, tai vienas lygis yra, kada yra kūriamas centriukas, bet jis yra va, taip atrodo, tiesiog ateina išeina. Nėra gilesnių santykių, tai ateina išeina. Nu, yra pora organizacijų ar trys, jie suka viską, o kiti taip ateina išeina, tai išeina. O kitas lygis yra, kada jūs, jeigu norit, bendruomenę dalyti. Bendruomenė yra, yra brandesnis, gilesnis, sudėtingesnis dalykas, bet jisai yra, jisai duoda tą efektą, kurio visi čia nori. Tai yra apsauga, bendravimo, pagalba, nu, taip yra. Tai einant į bendruomeninį lygį, aš vat ką tik noriu pasakyti, kad nepasilikit tokiam, vat, nu, laiks nu laiko, taip sueina, sueina, nu, turi atsirasti tarp ateinančių čia santykiai kažkokie. Nu, su pažinimas vienas kito ir pagalba vienas kitam. Dėl to aš tai visose centruose rekomenduoju, bet nei vienas nepadarė. Rekomenduoju sukurti savitarpio pagalbos grupę tokią, kada, aš nežinau, kaip tai techniškai išspręs, galbūt tai Facebook'e gali daryti, galbūt tai dar kažkaip, kada yra žmogus nuotrauka, yra jo kontaktai ir jis yra parašęs, ką jis gali padėti, ko gali padėti. Tai pavyzdžiui, jeigu tau reikia dantisto, ne, čia jungi paprastai pasaulietinis momentas, o tau reikia dantisto. Nu, natūralu, kad tu esi pas Višnavą dantistą, jeigu jis, aišku, normalus dantistas, ne. Tu natūralu, kad tau bus maloniau eit pas Višnavą dantistą. Arba tau reikia mašiną remontuotis, tu natūralu, kad esi pas Višnavą, ne pas kažkokį tai pusdurnį, žinai, iš Rusijos, besikeikinti, kur nemoka pasisveikinti, turi ten eit, žinai. Natūralu, kad remontą kviesias daryti saviškį žmogų, prie kurio nebijotų antrą kartą, tai jis tam remontuoja, tada kirtą nusileidė, prasadą gaminį. Dabar, kad tas įvyktų, turi viens kitą žino žmonės. Aš nekalbu apie sentimentalų bendravimą. Kad labas labas, žinai, kaip čia gyveni, kai tau visai gyvamas tas žmogus. Tai paprasčiausiai yra grupė, jeigu jūs susitinkat reguliariai, jūs kažką darot, yra labai gerai, kai bent jau žmogus parašęs yra, ką jisai gali, ko gali pasitarnauti, kuomis užsiema, netgi ką jis pardavinė ir taip toliau. Tiesiog, kad tu žinotum, kad mūsų grupiai, santykinai mūsų, nes tas mūsų, žinai, nu nėra tokie arti visai, bet tiesiog šitam kolektyviai yra toks žmogus. Su juo bus lengva daryti kažką, nes nu, jis tiesiog yra panašių pažiūrų. Net jeigu jis kažką blogo padarys, aš galėsiu jam pasakyti, nu, bet tai ne, ne pagal mūsų kelią. Nu. Taip vat, ir kada tie žmonės pradeda vienas iš kito pagalbą priiminėti, atsiranda natūralūs ryšiai. Kai atsiranda natūralūs ryšiai, atsiranda natūralus saugumo pojūtis. Kad yra bendraminčiai, jau ką aš ten galiu kreiptis, ten galiu kreiptis, ten galiu. Atsiranda švenčių šventimas bendras. Net nebūtina lektorių kviesti. Galime tiesiog susirinkti grupę žmonių ir pasidalinti, pavyzdžiui, apie Čitanį. Kiekvienas, va, dešimt praeis ir pasidalinti tiesiog, kaip jis supranta Čitanį, ką jis skaitė apie Čitanį. Čia aš kaip pavyzdį duodu. Mes tai darom bakti brikšui. Taip, bet tai nebūtina daryti bakti brikšui. Tiesiog tai gali būti, nu, nebūtinai tam formate, nes bakti brikšui irgi yra tam tikras struktūrizuotas bendravimas. Tai va, jeigu jūs norėsite į bendruomeninį lygį, tai yra tikrai saugesnis ir tai yra pasiekimas jau. Tada ir vaikai atėję į tokią grupę, jie irgi pradeda pintis greitai, nes suaugiai yra susipinę. Bet dažniausiai tą lygį kol kas mažai pasipelina. Nes čia turi būti, nu, kažkoks vis tiek... Čia turi būti donatai kritinė masė. Ne, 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 jokas nereikia. Mūsų tiek mažai mes viską žinom. Visiškai klaidės, Sigita, yra trys žmonės, du užtenka. Žiūrėkit, kaip tarp dviejų žmonių, draugai, ne, bet draugai. Vienas, supranti, yra stalius, o kitas yra programuotojas. Ir jie draugavai. Programuotojai reikia durų. Jis draugui paskambina, draugas padeda. Tai čia yra jau dviejų žmonių grupelė. Ir jau jie gauna. Tai jeigu 3, 4, 5, 6, 10... Darom. Čia ne, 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 mes dar pukau. 10 dar nebraukau, aš tik sakau, kad visi tarsi daro, bet vat, nesijaučia vat to, kai atvažiuoji, kad žmonės vat, komunikuotųsi tamtriai. Laikytųsi viens už kito, saugotų viens kitą, rūpintųsi viens kitą. O visi to nori, a ne taip. Nu, aš gal čia fantazuoju, bet aš tą pastebėjau. No.
Tada yra jėga, o tada gimsta jėga, tada realiai gali mažą, net ir kažkas pasakęs, kad organizuota grupė žmonių maža, gali daug daugiau padaryti negu tūkstančiai civiliokų, kurie išsiskaidė yra ir nesusivienė. Tai vienybė, vat, vienybė, jinai labai svarbi baktam. Ir ten gali skirtis charakteriai, nu, tai ten toks ar šanoks. Bet jeigu yra bendros vertybės, yra bendras principas, vat, padėti, einančiam šituo keliu tiesiog rūpintis, padėti jam, kada reikia, o tada ta grupė gauna labai stiprią jėgą. Tada, nu, čia yra faktas. Ir stiprios senos bendruomenės, jos turi labai stiprią jėgą. Jeigu tau su finansais kažkas tau tikrai grupė sumes ir tau net ir tuo atžvilgiu. Jeigu tau neturi kur gyventi, ten būtas sudėgi, tikrai kažkas priims, nes yra santykiai. O santykių visi nori, santykiai visi esmėlį. A mes dabar pabirę esam, nesaugus esam. Mes einam į kitas struktūras, kuriuose yra jau sukurti santykiai kažkokio grupės žmonių. Ir mes bejėgiai, nueini į mokyklą, ten yra grupė žmonių, jie yra, nu, kaip struktūra. Nueini į kažkur į savivaldybę, nueini į kažkur tai... Dar ir tu atsiduri į tą jėgą, kurią ir sudaro struktūrą. Ir Prabhupada sakydavo, vienykitės. Jeigu atsirado du žmonės, užtenka, tai yra struktūrai. 3, 4, 5, jeigu 20, kaip čia, tai čia iš vis yra baisi jėga. Čia yra baisi jėga. Kodėl jėgos nėra? Ryšio nėra. Ryšiai yra jėga iš karo atsirado. Tai ta vitelė, ne, paimk vieną sulaužinti, 20 jau beržo vitelį sudėk jau. Gali išlenti, bet lūžio nelabai jis. O 40 tai čia. Čia senas tiesas, bet kažkaip tai nedaro. Žinai. Taip kažkas, nu va, renginys, susibėgo, labas, labas, nu gerai, jis įvėdė savo kampus. O tuose kampuose, kad ten kitos jėgos veikia. Čia aš ne apie sentimentalius santykius kalbu, kad čia aš turiu būtinai bendrauti, kad atėjo į renginį, turiu atsveikintis. Ne, tiesiog, žinai, va, yra toks žmogus, labas, labas, bent įsidėmiai, yra duonbazė. Bet turi, na, aišku, čia neturi būti primesta. Nes man tai asmeniškai, kuo toliau, nu, jūs tais pasaulėčiais, nu, iš tikrųjų sunku bendrauti, nu, tiesiog sunku. Bendrauji, žinai, jų tą kultūrą, žinai, kas ten veikia, kas neveikia. Bet grubumas, ties kiks mažodžiai, tai visi, nu, tikrai nėra jaukų. Dar gerai, kokiai darbinga randi pasaulėti, tai dar, žinai, gali pasišnekėti kartais ir geriau negu su baktu. Bet šiaip tai yra sunku ir turbūt. Nu, bet tu čia irgi skiesi. Su pasaulyječiais bendrauti. Skiesi, tai. Tai va, tai į vienybę norėjau pasakyti, kad nebūtumėt paviršinis centras, kur susibėga renginukas ir viso gero. Nes jau prasivystę esat, jau kažkokį gylį pasiekėt, puikiai čia viską tvarkotės, kad ne. Nevengtume ateiti giliau, įsusipažinti, nebijoti ir padėti viens kitam ir pasiklaus, ką kažko reikia. Nes yra Čaitanya sakė, tarnystė baktų yra tarnystė man. Taip, Čaitanya mokė, tarnauk kaip baktų. Nes baktai ypatingai pradės Dievui, jie kad ir kokie bebūtų, bent su savim dirba. Jie nori pasikeisti. Jis gali būti baisesnis už pasaulietį baktas. Taip dažnai būna. Bet jisai dirba. Jisai stengiasi, jis tam antrą kartuoja, jis tam laistelį aukuoja, nu jis kažkaip tai kažką, žinai. Ir jam vat padedi, pavyzdžiui, pavėžiai su mašinė. Kas važiuoja į Kauną? A ne, vat man reikia į Kauną, ne? Bet aš nežinau, nes aš nepažįstu. Kas važiuoja į Kauną, gal paimtų nuvežtų. Kokius drabužius perduoti, tėvam ar kažką, nu, žinot kaip būna. Nėra santykių, nėra informacijos, o staigi ima kažkas nuveža, ar kartu susėdam nuvažiuoja. Reikia festivalį, nu, čia ekipažai. Organizuojami, taip toliau, susimėti, nu, taigi čia savaime, aišku. Šventės pasidaryti, nu, kartu ir pabūti. Bet, aišku, čia reikalauja daug brandos, išbandymai būna, prasideda charakterių trintis, tam, na, kalbas ir... Bet verta. Verta eiti bendruomenė, kur bendruomenė. Tokia nesentimentalė. Galima dar vieną trumpą klausimą. Dėl kokių patarimų galima pamokslavimo veiklai tokiam miestelį
atsižvelgiant į tai, kol neturim mokytojų, kaip nepadaryti, čia pasakyti, meškos paslaugos miestelį, kad neatstumti žmonių. Nu. Na čia patirtis reikalinga. Reikia, jeigu jis kažkokią programą organizuoja, pavyzdžiui, eiseną per miestelį su dainavimu, jūs turėtumėte skreiptis į tos, kurie jau daug metų eisenas organizuoja ir žino smulkmenas. Netgi žino, ką daryti, kai alkoholikas prišoka, kas būna dažnai. Pradeda mojuoti su bonkom, tada jau niekas nebežiūri tą eiseną, nes nu, vienas toks prilimpa ir arba juokasi, pajokos objektą, žinai. Arba ką daryti, kai savivaldybė leidimo neduoda. Ten visokių momentų yra. Jeigu jūs organizuojate vežimų šventę ir atkajatrą, tai irgi yra žmonių, kurie tame patirties turi. Jeigu jūs einate į universitetą pamokslą, čia nėra universitetą, aišku. Kokia kolegija, yra kokia kolegija. Einate... Kaip? Technikumas. Aukštesnysis. Jeigu einate ten pamokslą, tai yra, reikia klausyti, kad kas patirties turi tenais. Čia tas pats, vat, nu, kaip ir pasaulytiniai srity, klausia tų, kurie turi patirties ir po to bando čiūrit, melžiatės ir kadangi labai daug programų yra, neaišku, ko ką jūs norite daryti. Bet faktas vienas viso programų, jeigu negerbsit vietinės kultūros, bus jau užsidavo pravalas. O negerbimas tai reiškia taip, nu, viešas kritikavimas. Kokie jūs durniai, kokie mes geriai, mūsų religija geriausia ir seniausia, negerbimas vietinių tradicijų ir brukimo psichologija, brukimo nuotaika. Labiausiai atbaido žmonės brukimo nuotaika, kada yra iš tos didelės meilės, kaip čia sakė, bėgantį mamą, pas dukrą, taip ir čia iš to didelio egoizmo nori prastumti tai, kas tau malonu. Ir visi jauta, kad tu tenkini save, o ne Dievą. Ir tada pikt pradeda. Tai vat reikia vengti brukimo nuotaikos. O tai reiškia, jeigu žmogus pasakė ne, tai jis pasakė ne. Net Prabhupada sakė, daugiau trijų kartų nesiūlyt knygos. Po trijų kartų atsisakymo nebegalima ketvirtą kartą siūlyti. Būna, na, platinti knygą. Nereikia, nu gal čia nereikia. Ir trečią pasako, viskas. Nereikia ketvirtą. Ta brukimo. Jeigu jis nebruksit, ir jeigu jūs tai, ką darysit, darysit natūraliai, nevaidinsit. Jeigu eini į gatvę, turėjai natūraliai gatvę, o ne eiti ir vidui trisniuoti. Ten, eini, tai eini natūraliai. Ir esi natūralus, o toks koks esi. Neturi balsą, nu tai dainuoji, bet to balsą. O ne bandai laužti kažkokias arijas, ar imituoti, kad labai gerą balsą turi. Taip pat labai svarbu yra kokybė. Padaryti maksimalią kokybę, netgi lankstinukai turi būti gražiai sumaketuoti, gramatinių klaidų nebūtų. Ir taip toliau. Kokybė. Kokybė ir nebrukimas. Nes pas mus labai dažnai pasitaiko to brukimo, taip pat pasitaiko, kad mes aukštesni, nuotaika, mes geresni, mes aukštesni. Tiesiog eini dalintis tuom, ką turi. Vat jeigu nori, jeigu tau tiek skanu yra mantra gėduoti, ir tu nori pasidalinti mantrą, tu eini per gatvę ir visi jaus, kad tu daliniesi, o nemėtai pončkas įvelnia. Tu tiesiog daliniesi ir dainuoji. O ne tai, kad Hare Krishna, Hare Krishna, dainuokit, dainuokit, čia knygai, Hare Krishna. Ne, tiesiog eini ir dainuoji. Nu, pažiūrėt, būna išgėrė žmonės, eina taip. O, la, la, dainuoji, jik nebraka niekam, gali dainuoti, gali nedainuoti su jokiu. Tai čia, vat, kai apsvaigsti nuo Krishnos, rindį, dainuoji ir niekam, bus, aišku, visą laiką kam užkrūsi, bet nieks nejaus, kad tu prievartą per. Jeigu tu naini kolegiją pamokslauti, tu iškart pasakai, kam nepatinka, iškart galėti. Gėduot nepatiks, eikit. Tik tyliai ten, bet tiesiog, vat, aš dalintis atėjau, man tai padėjo, labą dieną, va, viso gero. Nu, čia priklausome nuo programos, tokia programa aš. Gal geriau, gal ne savo kiemę pradėti. Kaip? Ne savo kiemę, savo kiemę pranašo. Džiaugiu, aišku, sunkiau, bet, kai sakyt, misija visur praeis, bet tiesiog, aš tai vat vertinčiau kokybės elementą, natūralumo elementą, turi būti natūralus ir tau turi būti tikra. Jeigu tu platini prasadą, tu turi, tau turi būti toks skanus tas prasadas.
Sakysiu, jūs neįsivaizduojat, kokia čia saldumynė. Jūs net neįsivaizduojat. Jūs paragaukite. Ir tai jie bandė pra. O jeigu žmogus, tarkim, va čia va, nu, eina į tas kolegijas, dar kažką, bet pats tuo, nu, ne, nu, nerealizavęs, negyvena tiek, bet pasakos daugiau negu iš tikrųjų pats sugeba padaryti. Nu, čia, aš kažkur skaičiau, kad čia jis net karma to žmogaus tiem, kuriem pasakoja, nu, bloga to jiems. Nu, to, ne, tiesiog jis yra transmiteris, jis transliatorius yra. Nu, jisai, pavyzdžiui, ne viską suvokęs yra, bet jis atkartoja. Bet jeigu jis turi paprasčiausiai norą atkartot nuo širdžiai, viskas pasiseks. Nu. Be abejo, efekto didelio nebus labai, bet kadangi jis perduda tiesą, efektas bus. Bet nebus pilno efekto, nebus svorio. Bet svoris ateis per praktiką. Ir jeigu žmogus eina, šiaip tai daugiau akcentuojama yra, kad kalbėtume tai, ką supratom. Nu, supratom, patyrėm. Pavyzdžiui, kad Krišna yra, mes gal nepatyrėm pilnai, bet vis tiek turim kažkokį tai, nu, pajutimą, kad kažkas yra. Tai taip išnekam. Ir sakyti, taip, iš Krišnos nemačiau, bet yra, yra tikrai kažkas, kas vadinama Krišna. Ir visi sakys, nu, mes vienas nuo širdis. A jau pradės sakyti, aš mačiau Krišną, aš buvau Indijai ten Krišną mačiau. Jeigu tu Krišną matytum, tai matytų visi, kad tu matai Dievą, žinai. O jeigu tu pajutai kažką, sakai, va, aš kartu įmantą, aš nejuntu, va, tikrai gerai, kažką tikrai susimybę, kažką kontaktu. Natūraliai, va, šneki tai, ką realizavęs. Gali pacituoti šventrašius, bet tada pasakai, tie, kas tai patyrė, rašo. Aš to patyrimo truputėlį irgi gavau. Jokių problemų nebus. Apie sielą, žiūrėk, mes iš kart varom, mes ne kūnai, mes iš kart, ne, mūsų pirmas sakinys, taigi mes ne kūnai. O tu realizavai, kad tu ne kūnai. Bet tu kažkiek realizavai. Tada sakai, kad aš čiučiut už šio pesisuką, aš tikrai nekūnas. Bet aš tikiu šito teigimu, mes sienas. Ir žmogus matys, nei čia pranašas atsistoja, nei čia kažkoks mokytojas nušvies. Eilinis toks kaip aš, tikrai toks įdomus žmogus. Ir nebego neužgaus. Bet jeigu pradės jūs, tas ir jūs, jis negi nesuprant. Jūs nekūnai, jis man pats šaukė, prisiryvė, prisiryjęs kokių cepelinų, ką tik prisivalgęs. Nu, kaip kūnas gyveno, po to atėjęs ir šaukė, kad ten jūs nekūnai, žemės sielas. Nu, tai irgi veikšinai, nes teisybė persako, bet tada gali ten jau visko būti, ir karmų perimti, ir ko ten nenori, ten tikrai, neaišku, kas ten būti. Bet tai net jeigu ir taip atsitiks, vis tiek Krišna pataisys. Nereikia vyjo, Prabhupada leisdavo, sakydavo. Dar reikia tik tai, va, aš ką pastebėjau, kad kokybės trūksta. Kokybės, va, sustenkime, jeigu eisena, tai pažiūrėkim drabužius. Prie salių nesidėkim sportbačių. Va, prie dhočių nesidėkim kažkokių. Gal kai kada sportbatis tinka, pažiūrėkim avalinę, jeigu neturim supratimo apie grožį, apie estetiką, nueikim pas kažką, kas turi. Atsistokim, va, sakai, aš toks eisiu į miestą. Kaip tavo kimis? Nu, sakys, bolė mėnėkis, arba ne? Nu, taip, ką man pasiūlytų, nes tada būna dažnai batelį nepriderinti. Būna, kad iš vis kažką užsimokšina ant galvos, kokia nors ten skara, kokia, nu, iš vis piratų, žinai, piratų procesai. Tai, nu, eini suderinti, bet jūs pabandykite dabar derinti, kaip ego užsigauna. Sustoja visi, 10 žmonių ir ateina tas, kur turi suderinti tą grožį. Ir dabar pasakysiu, vat, jūsų prabų, ten kažkas netinka. Kaip čia netinka, žinai, ta sena. Visą laiką tikdavo. Čia mano močiutės šilkinės karelė, kokia ten, žinai, iš Indijos, žinai, aš ten dar. Nu, va, tai kokybė netai paprasta padaryti. Toliau karatalai, ne, kaip užbarbalina karatalais. Tik ir girdysi tas žvangesys ir būnai. Balsą mažai girdis, išvangės jis. Tai vat, kokybiškai padaryti programą yra nelengva. Bet vat, jeigu klausit, kaip padaryti, tai kokybę žiūrėti. Geriau mažiau žmonių rinktis, bet tie, kurie supranta, kad reikia kokybiškai. Nes yra tokių, kurie tą patį bandoką ir aš čia padarysiu tau. Nu, aš čia man tik duokit pasireikšti.
Jisai pašnekėsi, padainuos ir į prasadą pagamins, bet dantis įsilaužys kažkas nuo to jo prasado. Tai pas mus buvo, kokia kliauzėlina, kad buvo padaryti. Kažkas kepė duoną. Buvo mūgė. Atėjo Grybauskaitė. Ir paėmė tą neiškeptą duoną, nusipirko iš baltų. Taip buvo tokia kliauzėlina. Kažkas kepė ten skubėlė, kaip būna ten. Kažką tekėpė, nedavė kažkokią ten tokią, žinai. Ką ten ir gerai viskas praėdė? Būtų buvus iškepta duona. Nežinau. Nu, taip prasme, va, tu ne, atrodo, buvo prasta mūsų. Nieks nesitikėjo. Atėjo prisitinti. Ir prie būdą, prie baktų. Taip va, tu irgi atrodo, prisimenu, mes nuvažiavom į bytų vieną. Pirmas buvo festivalis. Atsistojom naglai tokioje vietoje, ne kur visi prekiavo maistų, bet grinai ant srauto, kur žmonės nuo vienos scenos eina prie kitos, per vidurį. Ten aš nesidirbėjau, taip mechaniškai galvoju, ten iš šona nieks neteis, reikės srautos, ko neišvarys. Ir pradėjom kepti savo šašlykus prie akių, žinai, verė ant to smaigtuko, soja, mirkai tame padažė į keptuvę, po to tomatų padažą, ryžiukų, bulvyčių, ir viskas prie akių vyksta. Nu ir pradėjo ten rinktis, turiu pat, žiūriu, Vilniaus meras tori. Nu, tai vėlgi, nu, vis tiek žmogus kažkokio tai atsakingas pabuvo, į sprendimus priminėjo, nu jam toksai irgi jau paliks įspūdis. Būtų kokia nesaunė pardavinėje, paragautų, nusakytų, nu, Krišnai, taip apšė, žinai. Taip, kad nežinai, ką atsiūs, ar ne taip. Nežinai, kas ateis. Ir ta kokybė, vat, atrodo, stengias, nieks tarsi neįvertins, bet tu nežinai, kas to įdėjai stovi. Gal ten stovi atsakingi asmenys. Jie paragaus, sakys, solidui, gerai gamina, bet aš su Krištintis nenoriu nieko vėlbėti, bet gerai gamina. Ir tas gerai gamina, gal po metus atvažiuosi Kauno Aistro restoraną, kokia Radharani, o, aš prieš metus valgiu, gerai gamina, užeis, užeina ten, antras dienas, nuskamba, visą valgo, antrą kartą prasadas, trečią kartą, ketvirtą kartą, po to jis jau nori knygą nusipirkti, ir taip jisai užsi. O viskas prasidėjo nuo to, kad kažkas labai kokybiškai norėjo iškepti soją šašlyką, ar ten kažką tai koftą padaryti, labai kokybiškai, su koncentracija. Produktus ne šiaip, kad suvarysim, žinai, supilsim ten miltus, ten dar bet kokius, ne, nu, nesuprantama, ne, šitas dalykas, jie neišlaušė visko greitai, bet paklausė tai ir atsakau, kad mes labai staigiai bandom, vat žiūrime masę, atėjo tiek žmonių, renginys pasisekė. Vat visą laiką girdi tą patį, atėjo tiek žmonių, renginys pasisekė. Taigi čia ne kriterijus yra. Čia gal vienas iš kriterijų toks tolimesnis. Renginys pasiseka tada, kada žmonės įsikvėpia keistis, o tada yra sėkmingas renginys. Taip pat renginys sėkmingas yra, kada žmonės pavaišinami prasadų, kada išeina laimingi. Ir bet sėkmingiausias yra, kada įsikvėpia keistis. Gali ateiti 8 žmonės, bet jie išeis labai motyvuoti. Viskas. O gali ateiti va tokia publika, 60 čia sėdėti. Jie sakys, kai vienas pasakė man, centro organizatorius. Sako, va, tai, sako, ten sako, girdėjau, tai jau žmonės pas tam tikrą lėktą. Sako, fainai, pajuokina, pamaitina. Va toks atsiliepimas. Pajuokina, pamaitina. Tai ką tokia publika, ką tu save veiksi? Tu gali susirinkti 1000 tokių, bet ką tu save darysi? Po to neatsivešiu, neduosi pavalgyti, sakysiu, kas čia dabar? Eisim ten, kur duodam. Mane taip. Kaip sako, čia nėra maisto pavalgyti. Ką jūs nevalgot? Tai paduok man lėkštą, dabar valgysiu aš. Na, šalininkai vadinamėti. O čia gali tai 3 žmonės, aš prisimenu, nuvažiavau į vieną stovyklą pakvietę. Pravest renginuką, atvažiuoju 3 žmonės. Stovi. Keturi man. Bet tarp jų buvęs sveikatos ministras. Ir mes labai gerai pakalbėjom. Aišku, aš jau nepakeičiau ar ką, bet vis tiek buvo įdomu išlikyti. Ne, buvo sveikatos ministras. O tau būtų, nu, kaip sakyt, o tai rimtas žmogus turėjo ką pasakyti, aš turėjau ką pasakyti. Tai va čia yra kokybė. Krišna juk mato.
mato, kad baktas ruošiasi stipriai. Reiškia, pasijęsiusim tą žmogų, kuriam reikia būtent kokybės. Nes nekokybiškas Krišnas neprimsis. Jis tiek užsiteršęs, kad jam šiaip duosi prasado neprims. Bet jeigu duosi labai gražiai paruoštą prasado, labai gerai pakuotą, jis paims. Ir man šitą žmogų reikia kažkaip privesti prie savęs ir aš atvesiu pas tave į programą. Nes ten bus labai gerai padaryti. Ane? Arba į kokią paskaitą, ne? Vat šitą užkėtėjusį niekaip neprikaltintum, bet va čia atvažiuos toks lektorius, va, va šitą tikrai ateis. Ir ateina jam cint, kaip sakyti, intelektą, todai jam suklipa kažkas. Taip kad supraskim, jeigu mes tampam kokybiškų instrumentų, tie, kurie yra viršui, kurių mes nematom, jie iškart naudoja kito lygio operacijai. Vat paimk vienkartinį šaukštuką, piliuką ir šakutę ir paimk medicininį skalpelį. Tai su vienkartiniu tave panaudos sviestui atpjauti, ne, dar kažką. Bet jeigu tu būsi medicinis skalpelis su tavim, materialistą galvą supranti operos. O su vienkartiniu, nu, ką. Nu, irgi funkcija bus, bet tam tikro lygio. Neprobaliai darydavo, jis akcentuodavo kokybę. Ir jis, kai atsirado tam tikras kiekis baktų, jis pasakė. Stabdom išorinį pamokslavimą, dabar darom skuščionką. Verdam, kad kondensuotas pienas gams. Tai vat, kiekvienas centras jis turi pamatuoti, kiek eiti gylį ir kiek eiti plotį. Ir gylis yra visą laik svarbiau negu plotis. Turi susidaryti rimtas kolektyvas, tada plotis natūraliai gams. Taip, kas su tais skaičiais irgi neapsigauna. Skaičių gali būti daug, bet atitinkami žmonės gali atlyti. Pažiūrėkit, duok pavalgyt, palinksmink, su jais labai daug žmonių. Pradėk kalbėti apie Dievą, viskas. Nebeidomu. Nebeidomu. O ko linksminė, indiški šokiai, šoka šokėjas, prasadas, tai probada, tą naudodavo jis, kad ir tram. Bet ant to negalima vien tik remtis. Jeigu tu nori rimtų žmonių, o tokių yra Ukmergėje, jų tiesiog nesimato. Bet jie ieško, jie tiek ištroškia rasti rimtą renginį, rimtą. Nes jie gal 10 metų nebuvo rimta renginį. Ir jeigu tik kažkas rimto, jis ateis ir jisai supranti, nu, ateis ir prisijungs. Na gerai, viskas. Einasi prie rimto renginio. Ragausime prasadą. Thank you.
Hare Krishna, Hare Krishna.
metais.